galvą, kad jie yra, kad jie gali viską. Kad jie nesukurti tiesiog, žinai, kaip sakoma, to pay the bills, tiesiog sąskaitas apmokėti ir egzistuoti. Kaip tu galvoji, jeigu tokią pat mąstyseną bandyti įkalti moksleiviams nuo kokios 10 klasės? Būtų gerai ne nuo 10, nuo 1. Kad viską gali. Nes matai, gal ne tai, kad viską, nu vėl, kas gal fizika yra, bet kad jie gali ženkliai daugiau, negu kad jiems pasakė kažkas. Aš manau, kad apie tai reikia kalbėti nuo 3 metukų. Nėra ne vienos žinių laidos, kur prasidėtų nuo šypsenos, nuo kažkokio gero įvykio. Ja. Ten susprogdino, ten konfliktas, ten politinės konfliktas, tenais, jeigu zoologijos sodą parodo, tai ten sudraskė kažkokį vaiką, gorilą, ten dar kažkas. Ja, jeigu parodė verslininką, tai jisai prisidirbęs juodas, kas nors, ne? Taip, juoda buhalterija. Jo, juoda buhalterija. Nerodo, kad yra, pavyzdžiui, vienas blogas ir dar 99, kurie paukojo vaikų namams, padarė gerus projektus, nes, nu, ką čia rodysi, nu, geri žmonės, nu, neįdomu žiūrėti, ne, apie gerus žmonės, matai blogą. Ir tada, ką mato visuomenė, pamato verslininką ir galvoja, šitas irgi vagis. Ja? Kai kurie 30-mečiai nėra tokie gyvi kaip jie. Ką ten 30-mečiai, 18-kinių yra tokie, kurie yra labiau uždusę negu džimas. Tai aš labiau uždusęs negu tas džimas. Žilvinai, dėkui, kad atvykai, atvažiavai pas mus. Nu, aš vis tiek pradėsiu turbūt nuo to, kad namų darbus bandau šiek tiek daryti. Vėlgi, apie žmogų dabar galima spręsti vien iš jo Facebook'o. Tai priėmė mane į savo draugus Facebook'ą, pasižiūrėjau tavo... Aš priėmiau tik dėl to, kad žinojau, kas tu toks. Tik dėl to. Nebūtum toks fake profilis, dar kažką tikrai neimčiau. Aš žinok, irgi nelabai mėgstu priiminėti draugus belenką. Aš būna priimu, pasižiūriu, kad ne feikas. Yra pažįstami draugai kažkokie tai bendri. Priimu, pasižiūriu, kad jisai nieko nerašo. Nu, come on, tipo, nežinau, kam tu mane priimi. Nes po to toks bardakas gaunasi, tu... Tie taginimai prasideda, žiūri, kad draugų... Like and share. Jo, tai, žinai, toks bardakas. Tai pasižiūrėjau aš tavo Facebook'ą. Panaršiau, pasižiūrėjau po tavo nuotraukas, noriu tave pasveikinti, 4 metai neseniai buvo, ne, kaip vedęs, tai sveikinu. Pirmas klausimas turbūt būtų pats rimčiausias, kodėl Valentinio Mazuronio taip nepalaikai? Nenori pasidalinti iš savo puslapio. Netgi tą atradai, ne? Jo. Nežinau, ar tu matėjai, bet ten buvo taip, kad man parašė asmeninę žinutę, kad būtinai pasidalink Mazuronio to postu, žinai, ir man kai liepia kažką tai daryti, nebūtinai pagal mano politinės pažiūras, tai po to išvadino mane pilaru ar kažkas panašiau, žinai. Tas buchariukas ten taip drąsiai, žinai, tai tipo, jeigu tu nepalaikai Mazuronio, reiškia, tu esi arba pilaras, arba ten, nu, vienu žodžiu, visoks koks atmata, žinai, tai ir tai buvo, blemba, wow, stipriai, žinai. Arba tu už Mazuronį, arba tu šūdo gabalą, žinai, tai kažkaip ir nebesinori už tą Mazuronį. Reklaminė kampanija. Žmonės nusengiasi, nežinau, investavo. Bet niekada nebuvau už tą darbo partiją, tai vien dėl, irgi, jeigu rimtai šnekant, tai niekada nebuvau tų politinių pažiūrų, tai ir nėra. O šiaip politikai domiesi? Dabar jau tenka, nes pernelyg baisu darosi. Ypač, kas paskutiniam Seime darosi, tai tenka pasiskaityti naujieną. Šiaip laikau save politišku, einu balsuoti, bet stengiuosi būti, nu, nediskutuotum temų. Supratau. Klausyk, papasakok apie save. Apie tave labai mažai ką žinau, esu nagrinėjęs vėlgi tavo puslapius, tai buvo 7savaitės.lt ir... Primink dar, sėkmė kažkas. Jo, tai yra finansinės sėkmės formulė, dar ta audio knyga išleista, šitas. Gerai, kaip tai šiandien prieš ryte tą patį dariau, pristatinėjau, tai aš čia save laikau, esu iš tikrųjų, ne tik laikau, bet esu verslininkas. Tai esu verslininkas, investuotojas, lektorius ir ten po to, ten sakė, hobiai, tai tas pats sportas ir snowboardai. Jo, po to vėliau biškai apie tai irgi. Bet jeigu taip karjeros profesiniam gyvenime žiūrėti, tai mane daugiausiai, kas žino, mus žino, kaip kompanijos M Capital bendrasavininkus, kuriejus, tai daugiausiai su kuo dirbu, tai viena dalis, M Capital tai yra mūsų finansinė edukacija ir finansinių produktų pardavimai, vėl tai, ką mes darom, tai organizuojam pardavimus. Bet jūs nieko bendro neturit su nekilnojimo turto? Ne, visiškai. Mes anksčiau atsiradom kaip M Capital, vėliau Capital kaip Capital atsirado, tiesiog vėliau. Neturit su šito bėdu? Bėdų nematau iš tikrųjų. Šiaip žmonės mus ganėtinai aiškiai identifikuoja, kad mes esam finansinės. Turim ganėtinai neprastai vardą užsikrinę. Tiek Delfis apie mūsų konsultantai, pasirodo Delfi ir televizijose laidose, tai štai, tai manau, kad viskas tvarkoja. Tai va, viena veikla, viena įmonė, tai RM Capital, tai yra 2009 metų įkurta. Šiaip versluos jau šie metai, finansų sektorių 11 metai. Prieš tai dirbau padavėjų daug metų, irgi 8. Toliau, kitos veiklos, ką man yra dar tekę daryti, esame turėję konsultacinę bendrovę, IT kompaniją, dar dabar tebėra dar vienas vašai, kurį dar tebeturiu, tai IT ir konsultacinė bendrovė, jau viena parduota, kita uždaryta. O kas liečia VŠI, tai yra mokymai, organizuoju tokį 7 savaičių iššūkį, tai yra padedam žmonėms ir mano vizija tokia yra 100 000 žmonių Lietuvoje padėti susikurti pasyvias pajamas, tai ten daugiausiai su to ir dirbu. Ir prie to pačio yra, esu išleidęs audio knygą apie finansinį raštingumą, ko mano supratimu Lietuvoje labai stipriai trūksta. Taip. Jo, žinau, kad aš irgi ką pastebėjau, kad pastaruoju metu dygsta tokie žmonės kaip tu, arba tu, jeigu ir kelis metus tai darai, tai pastaruoju metu aktyvesnis esi, galbūt labiau su socialiniais tinklais dirbi, išlindai į paviršių, sakykime, galima apie tave pasižiūrėti. Bet aš taip įsivaizduoju, kad bent jau šiais metais jums šiek tiek pakišo vienas veikėjas pagalį į ratą, ne? Tu turbūt supranti, apie ką aš kalbu, apie verslas nuo nulio. Taip. Asocijuoja, kažką panašaus sako, komentuoja, galvoja, kad jūs irgi kažko panašiau užsiimat ar ne? Aš manau, kad ir pas tave tokių komentarų buvo, kad verslas nuo nulio. Ar mažiau? Ne, aš tai sulaukiau, tikrai pripažinsiu, kad sulaukiau. Reiškis, teisingai pastebėjau, galbūt šie metai, gal paskutiniai 2 metai yra tokie, kada daugiau darau video, daugiau tas viešumas, nes anksčiau tiesiog dirbom, kaip dirbėme, krūvą seminarų darydome, surenkam per pažįstamų žmonės, pas mus į metus per seminarus praeina apie virš 10 000 žmonių. Oho! Jo, tai čia mes tikrai kiekius turim ir mes savam rate, tarp žmonių mes tikrai žinome, esam viskas gerai. Bet kai pradėjome į viešumą, tikrai susidūrėm su to sukčiu, vadinkim, to Karoliu, kur man irgi labai taip, tikrai atvirai pasakysiu, čia tiem, kas žiūrės, irgi labai nemalonu gauti komentarą, kad tu daug metų, 11 metų finansų srity dirbu ir padedu žmonėms ir rašo, tipo, verslas nuo nulio, arba ten dar vienas apgavikas, ten dar kažką. Tai mano tas požiūris yra labai paprastas, kad jeigu tu įrašai tokius komentarus, tu spinduliuoji tą negatyvą, tu daugiau pats tokio gyvenimo prisitrauki ir po to kyla žmonėms klausimų, kodėl man kažkas nepasisekė, kodėl mane ten aptaškė pro šalį važiuojantis automobilis. Tai galų gale dėl to, kad tu pavarėjai nežinodamas žmogaus, tu ant jo užvarėjai ir turi kas ką turi. Klausyk, tu labai gerai pasakai, kad iš pradžių labiau savo kažkaip srity, savo bendravimo rate jūs sukotės, ne? Bet dabar pradėjot lysti viešumą, tas yra labai gerai, nes iš tikrųjų aš taip įsivaizduoju, kad kaip bendraujant su paprastai žmonėmis, tas pačiais, čia su mūsų kolegomis iš iki ir iš kitų parduotuvių, ne, kurie galbūt ir norėtų pasidomėti šitais klausimais, bet jie tiesiog neįsivaizduoja, nuo ko pradėti. Ir pavyzdžiui, kada dabar jūsų jau daugiau, vienas konsultantas, antras konsultantas, daug iš tikrųjų nemokamos ar informacijos, galima pasakyti, pasižiūrėti kažkokius tai pradmenis, žinai, jau į galvą savo įsidėti, tas aš manau yra labai labai gerai. Nes man labai patiko tavo aprašyme, kad tu paminėjai, kad tu nesi didelis aukštųjų mokyklų fanas, jo pats nesi užbaigęs jokios aukštos mokyklos, tau ten kažką mokėsi, bet... Mane išmetė iš ASM, aš mokiausi ASM vadybą ir po pusantro kurso neišsilaikiau makroekonomikos. Ką galvoji apie mokyklas? Atvirai sakyti, kaip tu... Taip, mes atvirai bendravome. Manau, kad gerokai ne tai, kad gerokai, bet žiauriai smarkiai pasenusi mokymo sistema pati, nes jau yra padaryta krūva tyrimų, nėra mokoma kaip mokytis ir ta kalama į galvą labai labai neefektyviai ir žmogus baigęs mokyklą, man tenka dirbti su jaunimu savanoriškos organizacijose, kad ir šiandien su jaunimu dirbau visą rytą, jaunimas baigęs mokyklą, baigęs universitetą, nežino, ką daryti. Tai akivaizdu, kad tai yra švietime problema milžiniška, lygiai ta pati problema yra universitetuose, nes jeigu, aiškiai, po universiteto baigimo to žmogaus nenori priimti po 12 plus 4, 16 metų mokslų. Minimum. Jo, minimum. Nenori niekas jo priimti, dėl to, kas neturi įgūdžių reikiamų. O verslai, pavyzdžiui, IT kompanijos savo universitetus steigia, privačius ir moko, tai akivaizdu, kad švietimo sistemoje yra žiauriai didelių spragų. Skylės, juodos skylės, konkrečios. Aš net, mano vaikui 2,5 metų, aš neįsivaizduoju, ką daryti. Aš tikrai nenoriu jo leisti į tokią mokyklą, kokia dabar yra. Reformuoti švietimo sistemą vienas pats aš tikrai nepajėgsiu. Aš manau, kad šiandien niekas ir nenori to padaryti. Gal kažkas nori, bet jų yra labai labai nedaug, nes labai neapsimoka, žinai, labai daug darbo. Labai daug darbo, kiek mokytojų reikėtų, sakykime, atleisti, sakykime atvirai, virš ten mokytojų, jeigu virš 60 metų, virš 50 metų, mokėsi jinai visai kitokių vadovėlių ir panašiai, ir pažiūros skiriasi, daug kas skiriasi iš tikrųjų. Jeigu kalbam apie kokią chemiją, apie biologiją, keičiasi iš metų metais viskas keičiasi. Jeigu fizikos dėsniai tai lieka tokie patys, sakykime, matematikos, tenai sprendimai įvairūs. Tai biologija, chemija keičiasi, reikėtų jos numas pakeisti. Pažiūrėkime technologijos, kiek pasikeitė per paskutinius 10 metų. Kosmosas iš vis. O mokykla per paskutinius 10 metų realiai nepasikeitė. Nu, nes šiai dienai jau nebereikia iškalti informacijos seniai, reikia mokėti ją atrasti greitai. Nu, žodžiu, tai va, nu, o viskas dar nebėra ant to, kad reikia iškalti kažką. Tai. Nu, dabar aš taip įsivaizduoju, kad iki šiol mokyklose yra ugdoma kaip išlaikyti egzaminą labiau, negu kad žmogus suprastų. Tai prasme, jisai daro viską, kad išlaikyti egzaminą, kad gautų tą varnelę, viskas išlaikiau ir einu toliau. Tai toks požiūris yra, kad svarbiausia išlaikyti egzaminą, kaip, nu, o po to kas bus, kaip netgi sako, svarbiausia išlaikiau ir pamiršt galiu visą, ką mokiausi. Ką tu atsimeni iš mokyklos? Nu, labai mažai žinau ką. Ta prasme, ką galiu pritaikyti, tai iš tikrųjų nieko. O užbaigęs mokyklą aš labai norėjau studijuoti anglų kalbą. Įstojau, bet reikiamų momentų nepadaviau iki toliau dokumentų ir gausi taip, kad aš tiesiog metus teko man pailsėti. Per tuos metus aš sužinojau, kad mokantis anglų kalbos reikia labai daug skaityti, kas pasme problema yra su grožinė literatūra, labai nemėgstu jos. Nusprendžiau, kad blemba, nu kažką reikia užbaigti. Tėvai spaudė, nu ką užbaigs dar lietuvis, nu verslo vadybą. 3 metai kolegijoje. Ne vieno patarimo, absoliučiai. Tai kolegija dar geriau, žinot, negu univeras. Tai tikrai sakau, kolegijos geriau. Praktikos būdu geriau. Nes mums bent jau dėstė tikri verslininkai, ta prasme, turintys patį verslą. Bet kad kažką pritaikyčiau, nu to paviršutiniškai, mikroekonomiką pamenu. Iškaliau konkrečiai 10 gau. Nieko nesuprantu. Va, dabargi turi parduotuvę. Jo. Turi verslą, va, prašau, verslas tai jau. Tai bent jau pagal profesiją dirbi. Bent jau pagal profesiją, iš tikrųjų. Prieš kokį gerą mėnesį buvom čionais vedę paskaitą Vilniaus universiteto chemijos fakultetą. Kol rinkosi žmonės, vieno klausė, sakau, nu ar patinka? Nu, sako, jo, visai neblogai. Tai sakau, ką galvoja susijęsi savo tolimesnį gyvenimą su šia profesija? Tai kad ne, sako, turbūt. Tai sakau, ką mokaisi? Nežinau. Nu, iš tikrųjų, studentai, jeigu tiesiai šviesiai atsakinėtų į klausimus, aš manau, kad 90% sakytų, nu, aš nežinau, kam. Tai šiandien lygiai taip pat buvau Utenos kolegijai ir tenais pakvietė, vat, irgi paskaityti paskaitą apie verslą ten ir taip toliau. Tai ir klausiau, sakau, tai kas studijuoja ten verslą, dar kažką, tai kosmetologiją, nu, vyriausius tokius mokslus. Sakau, tai kas ketina tą daryti, mergaitė nori. Tai aš tik baigt noriu. Taip, blin, kam? Tai tu nebūsi kosmetologijai. Ne, man patinka keliauti, aš rašysiu apie keliones, aš turiu užsakymų, bet tik baigsiu, kad diplomą gauti. Nu, kam tau tas diplomas? Znameni, kad... Aš neįsivaizduoju. Ir kažkam rodyti, gal... Tai niekam neparodys. Mama gal mėgos ramiau. Yeah. Žilvinai, sugrįžkime į tuos laikus, kada dirbai barmenu. Sakė, 8 metus biuros pradirbęs padavėjus. Yeah. Kas pasikeitė? Kodėl tiek ilgai visų pirma išdirba? 8 metai, tai čia labai daug. 8 metus, galima sakyti, turbūt barmeno karjerą padarei. Yeah. Kodėl nuturėjai atsisakyti šitą darbą? Tas darbas man labai patiko. Manai, kad... Mane vežė, nežinau, aš kažkada mažas būdamas dėl Lietuvos ryte perskaičiau, kad vienas barmenas vardu irgi Žilvinas Amerikoje mėto butelius, flairina ir ten uždirbinėja 10 000 baksų per mėnesį. Aš galvoju, viskas, man reikia varyti tenai. Ir aš pradėjau 15 būdamas, pradžiai tokiuose Klaipėdos žvejų kultūros rūmuose po pamokų darbuotis. Pas Klaipėdėtis? Nu, iš Vėžių kaimo, žodžiu, toks žmonės ten ir Klaipėdėtis. Tai va, tai pradžiai ten, ir po to sekė vėlgi Palangoje didžioji dalis, Palangos viešbutėje labai daug metų pradirbau. Tai paskutinė darbovietė buvo Stikliai ir labai dar neretai tekdavo dirbti ir pas tuometinį prezidentą, pas Valdą Adamkų namuose aptarnavimus daryti. Tai, bet iš kodėl išėjau, nes... Kalbėjom apie Stiklius. Jo, kad pasiekta ta riba. Ir... Bet aš jau anksčiau buvau supratęs, kad aš noriu būti verslininku. Tai reiškia, kad dirbu dar Palangos viešbutyje, aš ten mačiau daug aplinkui verslininkų, kas atvažiuodavo. Ir aš turėjau tokią irgi iliuziją ir tokią idėją turėti 18 įmonių. Nu, įmonių grupės 18 įmonių. O aš būsiu verslininkas, nes čia mano pašaukimas. Ir galiausiai iš tų barų, pavadinkim, pavyko išlipti dėl to, kad mano bičiulis ir dabar verslo partneris Arnas pasiūlė tiesiog prisijungti prie vienos kompanijos kaip partnerių, prie tokios FNG Baltic. Tada buvo tai neapgalvotas, visiškai kvailas toks sprendimas, bet tas vėliau išsirituliuojo tai, kad, nu, neįsivaizduoju, greičiausiai dabar ir dirbčiau už baro, toliau tenais gerčiau ir nieko daugiau savo gyvenimo nebūčiau padaręs, jeigu ne tas vienas pasikeitimas, prisijungimas prie verslo. Tai o čia, sakykime, tokie labiau fiziniai pokyčiai. Kada mąstysena pasikeitė, kada psichologiškai tapai visai kitokiu žmogum? Nors aš kol tu ten, sakykime, pilstai kažkokius gėrimus, atneši, nuneši indus ir panašiai, apie kitą galvoja arba mąstysena bent jau vieno kokia. O kada jau tampi verslininku, kada sėkmingų verslininkų metais, kada dirbi su finansais, su žmonėms, šiek tiek turėtų pasikeisti galvoj mintis. Tai žinai kaip yra, realiai tas kas galvoja, ten tiek ta visa vieta, keičiasi, nėra taip, kad kažkada įvardinčiau kaip tokį vieną kažkokį tai vieną vienintelį. Manau, kad vienas lūžio taškas buvo, kada valgyti teko maistą iš kitų, ką palikę kiti žmonės yra pizzas ir gauti velnių už tai, kad, nu, žodžiu, tokia ironiškai juokinga ir skaudi kartu situacija. Nes, nu, čia buvo, žodžiu, gal kai man buvo 17 metų ir tai galvoju, blemba, aš taip jau, nu, taip jau daugiau nebegalima, nes dar pernai dirbau prabangiausiam Palangos viešbutį, o kitais metais dėl savo arogancijos ten teko dirbti Palangos Šilekį ir dar maistą svetimą valgyti, tai galvoju, blin, taip nebegalima daugiau. Ir manau, kad kitas lūžis buvo vėlgi tas 2005 metai, kada, nu, čia prieš 11 metų, kada tokia ryškiausia, kada atsidūriau toj tinklės Mikotos kompanijai ir kada galėjau pamatyti iš arti kitą visiškai pasaulį. Tasme, mes turėjom galimybę mokytis iš austrų, ukrainiečių, milijonierių, multimilijonierių ir, nu, ten buvo visiškai, kaip ten, completely different shit, negu tai, ką moko univerė, negu tai, ką tu mokai mokykloje. Ir va, tai man padarė didžiulių. O vėliau sekė knygos, daug labai knygų ir tas vis keitėsi. Taip, pradžiai verslą įkūrus, nu, pradėjus verslą buvo tik tais pirmas noras uždirbti kuo daugiau. Tai, nu, atvirai sakysiu, kad, nu, tiesiog toks buvau ir taip mes kartu pradėjom su Arnu tą biznį, kad norėjom kuo daugiau uždirbti, norėjom gerų mašinų, mergų, gražių ir taip toliau. Svarbiausia, sau nemiluoti, jeigu tu nori, tai kodėlgi ne? Ja, bet buvo 19-20 metų, žinai, nu, toks buvau. Po to perėjome tai, kad sukurti kažkokią tai pridėtinę vertę, kad būti kažkokiais išskirtiniais, geriau daryti negu kiti, tai reiškia būti toliau sekęs, kad, nu, kai pradėjo atsirado pinigų, tada būti numeris vienas kažkokioje tai srityje, nu, vat, savo srityje. Tas vėliau transformavosi, vėlgi tas suvokimo lygis keitėsi tai, kad galbūt ne numeris vienas reikia būti, o suteikti didžiausią vertę žmonėms. Tai dabar kaip matau, nežinau, kiek tas laiko tęsis, bet bent jau įsivaizduoju, gal čia, nu, ilgesniam laiku, bet vat, sukurti kuo didesnę pridėtinę vertę visuomenį, kai jau pats esi kažką pasiekęs, duoti kaip mano daugiau kitiems. Dabar tas mane labiausiai veža. Bet vėl, galbūt dar nušvisu ant kažkokio kitokio reikalo. Nežinau. Esi dirbęs keliose sferose, kas tau buvo įdomiausia? Įdomiausias, tavas, profesija kokia? Jo. Nu, aš supratau, kad dabar darai, tave tas žiauriai veža ir tai yra tavo varikliukas. Tai aš įsivaizduoju, kad tu atsibundi ryte, pagalvoji, ką šiandien teks daryti, taip pas tave šypsena, viskas su to okei. Prieš tai buvo kažkas panašaus, ar tik dabar bandai atrasti save ir būtent tai, kas... Aš gal labiau pasakysiu, kas man tikrai nepatiko, kokie darbai. Man yra tekę dirbti pas savo mamą įmonėje vairuotojų, realiai vadybininkų, tai man tas tikrai nepatiko, nes... buvo labai mažai bendravimo su žmonėm arba bendravimo su tokiais, kuriais man nepatiko. Baruose man tikrai labai patiko dirbti ir tikriausiai man labiausiai patiko tuo metu, kada buvo man tik 16 ir labiausiai sunku buvo, bet ir labiausiai patiko, nes aš tada dirbau padėjėjų ir Palangoje vasarą blizgindavau įrankius Rusijai visiems padavėjams. Ne kažką. Bet jo, nu, visą vasarą aš taip apsiverkiau iš tikrųjų pirmą atlyginimą gavęs ir išėjau ir negrįžau 3 dienas darbą, man tiesiog. Nu, bet geriausia dalis to buvo, kad aš galėjau labai daug mokytis, nes tada už baro dirbo toksai geras Petraitis barmenas, nerealus barmenas. Ir aš tą kiekvieną baigęs savo pamainą ateidavau pas jį prie baro ir klausinėdavau visko. Aš žinau visus gėrimus, žinau visus kokteilius, aš galėjau bet ką padaryti. Tai man labiausiai įdomiausia vis buvo augimas. Ir kai nebeliko baruose to augimo, kad kažkur tai, vat, kaip sakau, stikliai, viskas, miau, tapo labai nebeįdomu. Manau, viskas. Tai ko, ir manau, kad ryškiausias karjeros pasiekimas buvo dirbti su to savo mokytoju, su Gedu, nu, už to paties baro, nu, pamainuose. Tai man tai buvo, va, pikas. Tavo manimo, augimas, progresas reikalingas, ar galima kažkur, sakykime, kažko pasiekus, galima sustoti? Žinai, arba tu augi, arba tu miršti. Nėra tokio, kad nėra gyvenime tokio sustojo laikas. Nu, tam, pavyzdžiui, tu dabar pasiekei ten N eurų per mėnesį gauni. Taip. Ir, pavyzdžiui, sustotum. Nu, šis mėnesis man buvo tas N eurų per mėnesį toks pasiekimas, ta tokia atskaitos taškas, kurį aš tikrai norėjau pasiekti metų pradžioje, tai yra 10 000 eurų per mėnesį. Ir pasiekiau ir atrodo, kad būtų kaip ir ne, bet esmė ta, kad aš turiu, nu, toliau turiu, nu, tai pinigai dabar nėra tas svarbiausias dalykas. Tai aš dabar dar turiu daugybę tikslų, ką noriu pasiekti, ką noriu sukurti ir toliau mane veža tas, tuos aš pasieksiu, aš visą laiką turiu į priekį prisigalvojęs, visokių, ką veikti. Tai, nu, never ending dalykas. Mokytis man labai patinka, tobulėti, augti ir dalintis to su kitais, tai man čia viskas. Prieš tai pradėjau šiek tiek užsiminę apie knygas. Vėlgi, padarom panašų podcastą ir po to būna komentaruose žmonės parašo, kur prekomenduokit kažkokias tai knygas. Mhm. Tavo manimo, bent jau vieną knygą, nuo kurios reikėtų pradėti, norint judėti tokia linkme, sakykime, kad pakeisti savo mąstyseną. Turiu kuprinį. Atnešt parodyti? Be abejo. Nes kaip tik... Su savim nešioji? Žinai, kaip gavosi. Kaip ir sakiau, buvau ten ir įsimečiau 3 knygas, galvoju, padovanosiu studentams, tiesiog, kas būtų fain. Tai viena mergaitė, kadangi taip pasiūlė paprezentuoti, to šiaip vienai padovanau, kitai padovanau, bet manau, kad labai labai gera knyga, o šita. T. Harv Ekerio Turtingas ir vargšas du mąstymu. Tai mane skaitęs? Ne. Tau dovanau. O, dėkui. Iš tų knygų, ką aš esu perskaitęs, aš tiesiog pasakysiu, nesu daug perskaitęs knygų, ten, kad aš įskaitau po kelis kartus, kad suprast, kas jam parašyta. Bet štai čia manau, kad yra vienas svarbiausių dalykų, nes tai yra apie tą mindset, apie nuostatas ir kaip jos kūrė tavo gyvenimą. Tai va, įsitikinimai, aš supratau, kad yra kertinė pasąmonės dalis, kuris gali tau sukurti, ką tik nori, bet gali ir sugriauti. Tai šita, manau, viena tokia iš pirminių. Toliau, ką dar parekomenduočiau paskaityti, tai to paties ten kokio Kiyosakio knygas, populiarioji psichologija, bet labai labai gera. Taip pat perskaityti tie, kas, tokias irgi galbūt dvasinis, daugiau vienuolis, kuris pardavė Ferrari. Čia klasika. Jo, tas Robin Sharma, The Secret, tą pačią knygą, tokia, kad, pasiruošti visam tam, augimui, nes tai nebus esminės knygos, bet jos bus tokios, kaip pasakyti, laiptelis prie laiptelio, kur toliau keliausi. Galiausiai tas pats Anthony Robbinso, Unleash the Power Within, tai yra neribota galia. Bet aš kaip supratau, kad šitas visas tavo išvartas knygas drąsiai galima rasti ir lietuvių kalba. Taip, visos yra, tikrai. Napoleono Hillo, Mąstyk ir būk turtingas, kas čia dar iš tokių. Nepamenu autoriaus, Turtingiausias Babilono žmogus, irgi vat, klasika. Tai tas self-help knygas, tai tiesiog būtina perskaityti, nes mūsų to nemokė mokyklose, skirtingai nuo to, kad Amerikoje ten dalį moksleivių yra, taip perskaityti dar mokyklose. Tai va, tai... Bet žinai, ką aš pastebėjau? Aš, pavyzdžiui, pastebėjau ant savęs, tai sakykime, apie tą pačią knygą Secret, tai tas pats kaip ir filmas. Taip, jo, iš esmės. Filmas, jeigu aš neklystu, išėjo 2009 metais. Kažkas to. Dar 2009 metais, aš tu papasakosiu, ką aš veikiau. Aš mokiausi, buvo paskutinis kursas. Ir pas mane gyvenime buvo tada, aš neseniai tik tai buvau atradęs sportą, mano visas... Veikimas, sakykime, dienos metu tai būtų valgyti, kuo daugiau valgyti, kuo stipresnių tapti, kuo raumeningesnių tapti, ta prasme, viskas, kas mane domina. Pažaidau šiek tiek žaidimų, pasižiūrėjau kokį vieną kitą serialą ir viskas. Ir man kažkas papasakojo tada apie tą filmą, aš gal okei, pasižiūrėsiu. Aš įsijungiu tą filmą, pradedu žiūrėti ir suprantu, nes aš jau buvau nusiteikęs taip labai skeptiškai, kadangi, ten tipo pasakys tiesą, žinai. Aš taip neigiamai buvau skeptiškai nusiteikęs. Žiūriu filmą ir suprantu, kad nesąmonė. Gal pažiūrėjau 20-30 minučių, ką tu ten galvoju, apie ką mąstai, tas maždaug tau atsitinka, tą maždaug ir pasieksi, galvoju nesąmonė. Ir mano nuomonė tokia, kad ir kas, ko norėtų, ten sakykime, ar klaustų, jeigu žmogus iš tikrųjų nenori pasikeisti, kol jo kažkas neužknyso, žiauriai, kaip tave, pavyzdžiui, užknyso tą patį situaciją, kaip tau reikėjo valgyti tas pačias maisto liekanas ir panašiai. Pas mane panašiai buvo situacija, bet labai senai, sakykime, bet jinai tik tai po 10 metų beveik kažkur išplaukiau, žinai, ant paviršiaus ir aš kada prisimenu, galbūt tas buvo, žinai, postumis, kad dirbti pačiam savo kažkokį tai veiklą pradėti. Tai aš manau, kad žmogus, kol pats to nesupras, tai jisai gali perskaityti milijoną tokių knygų. Jisai priims labai skirtingai ir skeptiškai tą informaciją. Net ir tą pačią knygą tu perskaitai vieną kartą, po to perskaitai po 5 metų, tu ją visiškai kitaip priimsi, nes tu pasikeitė. Ta knyga nepasikeitė, bet tu pasikeitė. Tai faktas, kad tu gali, mokyti tik tą žmogų, kuris yra pasiruošęs, kurios stiklinė nėra visiškai pripildyta. Jeigu jis ten pilnas informacijos, jis jam įsivaizduoja, kad jis viską žino, tai tu jam nieko neišmokysi. Tai aš žinau, tą patį pastebėjau, pavyzdžiui, kai būna, žiūri prieš tai kažkokius tai filmus arba serialus, ir tipo, taip ir taip nufilmuota, žinai, nesvarbu, dabar įdomus ar ne, pavyzdžiui, filmas. Bet kaip, pavyzdžiui, pradedi kažką pats filmuoti, redaguoti, kažką nevaidinti ar prašyti, kažkokį tai kadrą, žinai, pagauti. Ir po to, pavyzdžiui, pasižiūri tą patį filmą ir žiūri iš profesinės jo pusės. Bliamba, čionais kadras neblogas, čionais, žinai, kažkaip gerai pagavo, čionais, žinai, nuspalvino kadrą gerai. Arba ten, kol nepradėjai ten, nežinau, pavyzdžiui, kosminais užsiminėti, ten, pavyzdžiui, žiūri boksą ir žiūri. Pradėjai užsiminėti, supranti, kad vienas kitas kažkoks judesys ir žiūri jau tarsi į tokią kaip strategiją, žinai. Jau supranti, bliamba, jisai čionais gerai, tas sunkus, žinai, judesys, bet tu supranti, kad iš profesinės tos pusės visai kitaip tas atrodo. Tavęs norėjau paklausti, kadangi tu dabar kiek laiko jau vedi šitos seminarus, bendrauji su žmonėm, pakeisti jų mąstysenas? Tikriausiai nuo 2008 metų kažkas tokio. Oho, 8 metai. Kada pradėjom, jo, tikrai. Buvo sunku iš pat pradžių. Sakė, kad kas tu toks? Mes pradžiai pradėjom daryti labai mažiukus, po ten 10 žmonių, tai gal nebuvo to tokio, kad kas tu toks, kad taip tiesiai šviesiai pasakytų. Bet jie turbūt ir jaukiausi tokie seminarai buvo, ne? Nu, vieni tokių jo, tai nors jaukų man ir 200 ir 500 ateina žmonių, tikrai ne. Būna ir tokios auditorijos? Taip, praktiškai. Nu, manau, kad dabar normali auditorija yra 100 žmonių, toks, tai yra tokia standartas. Tai prašyk, kas savaitę tenka tokia išnekėti. Tai aš manau, kad buvo visko, aišku, mes vienas dalykas buvom, nu, meskit man 8 metus nuo veido ir taip aš dabar ten toks neatrodo labai rimtas bičas, ne? Dar minus 8 metai, tai vėl tas požiūris, akivaizdu, kad mes tik greičiausiai nekreipėm, nu negreičiausiai nekreipėm dėmesio, labai darėm savo ir viskas, žinai, tiesiog žinojom, kad mes, nu, ką norim pasiekti ir jam į priekį. Dabar netgi šiuo metu, sakykime, kada ir esi šiek tiek labiau žinomas, ir puslapį turi, ir kelis puslapius turi ir Facebook'e, ir internete, susilaukia vis vien to negatyvo, to heito? Žinai, paskutiniu metu atvirai pasakysiu, kad ženkliai mažiau. To, kad man vienas toks vėl ateina suvokimas ir tada, kai kažką tai matyti suvoki, gyvenimas nebeduoda to heito. Tai anksčiau buvo daugiau, bet ir aš iki tokio vertybių savaitgalis tokiuose mokymuose sudalyvau ir man pačiam taip pervertė mąstymą, nes aš pats iš tikrųjų labai griežtai vertindavau, mano toks charakteris yra, kad labai griežtai vertinu kai kuriuos žmonės. Jeigu ten, atrodo, man žmogus yra kvailas, aš jam taip greičiausiai ir pasakysiu, kad, nu, žinai, tu durnas, arba net į kamerą, kad kažkas yra durnas ir taip toliau. Ir aš taip labai subanalinti griežtai komunikuodavau, tai dėl to ir grįždavo man to negatyvo daugiau. Ne tai, kad maksimaliai daug, bet po to, kai perėjo toks vėl suvokimo lygmo, kad, žinai, kad tie žmonės, nu, jie nėra durnie, tiesiog yra kitam taške. Aš lygiai toks pat buvau su tokiu pačiu mąstymu prieš tenais 10 metų. Ir tiesiog, kai aš juos pradėjau žiūrėti labiau tokia su meile ir su ta pozicija, kad jie tiesiog galbūt nesuvokia, taip, arba ne tam suvokimo lygmenį, ir pasistengti žiūrėti iš jų perspektyvos, ir baigėsi tie negatyvus komentarai, įdomus dalykas. Tai tokių sulaukiu, bet nebėra, kad jie mane kabintų labai smarkiai. Manai, kad man tai tiek nebeždžia, nes anksčiau jie mane labai smarkiai žeisdavo ir aš tada labai, nu... komentaras įbūdavo. Jo, ir, nu, tas vėl. Bet šitoks suvokimo lygis šiek tiek, tik persivertė. Pas mus, pavyzdžiui, mes, kai prekiaujam tiek maisto papildais, tiek, pavyzdžiui, online coachingą darom, tai vėlgi būna tokie komentarai, būna tokios žinutės, sakykime. Jeigu tu pamokai žmonės, kaip, pavyzdžiui, priaugti pačių raumenų, arba kaip ten, sakykime, nusidrožti iki six-pack'o ir panašiai, tai kodėl taip pats tokio, žinai, nerodai, pavyzdžiui. Pas tave būna tokie panašus variantai, ar ne? Oi, taip. Tai ypač jeigu pradėsi kalbėti apie, pavyzdžiui, ten kokias tai pasyvės pajamas, nu tai čia Lietuvos didžiai dalį žmonių yra, nu, tas vėl verslas nuo nulio. Taip. Ir žmonės, kadangi 12 metų mokykloje ir 4 metus universitete yra visi mokyti, kaip dirbti samdomą darbą kitam, tai net nesuvokia, kad galima kažką susigeneruoti iš investicijų. Ir jeigu apie tai komunikuoji, tai faktas, kad ten gauni negatyvo. Ir vienas dalykas dar, ko irgi žmonės sako, tai gerai, tai įdėk savo ataskaitas, įdėk ten savo atlyginimus, nu, tai, ar tu bent jau tiek uždirbi. Nu, tai kažkada buvo toks tų klausimų ir aš ten būdavo įmesdavau ne savo bankų skaitos išrašą, žinai. Būdavo taip netgi? Nu jo, bet galiausiai matyt, gal vėlgi iš to mano paties suvokimo pasikeitimo baigėsi ir tie komentarai. Galbūt žmonės dabar truputėlį daugiau pasigūglina, kad, nu, man nėra tikslas, kaip čia pasakyti, meluoti dėl tų mano pajamų. Nu, jos tokios yra, aš dėl to tikrai daug dirbu, darau tai, ką reikia, o ne tai, kas gaunasi, ir tą turiu, bet mano tikslas uždirbti yra vieni tikslai yra šeimai, kad galėčiau daugiau duoti, bet tas dalykas parodyti pavyzdį, kad Lietuvoje, net kai čia šaltas, sninga ar čia karšta, kas buvo, galima padaryti. Ir kad parodyti tiesiog pavyzdį, kad va, hebra, žiūrėk, aš, būdamas bičas iš kaimo, neturėdamas jokio išsilavinimo, nebaigęs universiteto, išmestas iš tenais, galiu uždirbti po 10 000 per mėnesį ir tai nėra raketų mokslas, tai ir jūs galite. Tai, manau... Kame didžiausia problema? Tinginiai? Mąstysena kitokia? Manau, kad mąstysena. Manau, kad mąstysina visų pirma, nes nuo mąstysinos prasideda ir tai, kad tu tingi, nes pažiūrėk, jeigu tu atsibundi ir turi, žinai, mąstysina yra, šiandien bus nuostabiausias, na, varau, pavarysiu, bus gera treniruotė, ten, nu, viskas. Tai bus, nu, ir tokia ir bus. Bet jeigu prabundi ir galvoji, o dieve, koks šūdinas rytas, nu ir visą dieną, valia, šūdina. Tai, tai aš manau, kad mąstysinai pirminis dalykas, vieno mediko, taip, nu, tik tarpelį paskaitos nugirdau, jis sako, žmogaus kūne yra dvi labai labai nešvarios vietos, kurios privalo būti labai labai švarios. Sako, viena vieta tai yra mūsų skrandis, kuriame yra visokio ševi užsilikę ten, nu, ką mes valgom, ne? Tai sako, šitą išvalyti dar yra paprasta pakankamai. Bet antra vieta, kur yra daug visokiausių šūdų, yra štai čia. Ir sako, ir šitas dvi vietos lemia visą jūsų gyvenimo kokybę, jūsų laimę, jūsų sveikatą. Vis tikrai taip ir yra. Ir aš galvoju, ir ten vyrukas jam 60, nu virš 60, 70. Ir aš galvoju, kokio šviesaus proto, nu iš tikrųjų, rimtai, dėl skrandžio sutinku, nes ką valgai, tuo ir esi. Ir galų gale taip, ką tu čia dedi, irgi tuo ir esi. Tai va, tikrai reikia smegenų plovimo daugam, ne? Nes mes turim jas užterštus ir skrandis vaizdu, kad irgi. Savo mokymuose, aš taip suprantu, tu nebūtinai mokai, kad žmogus sukurtų savo kažkokį tai veiklą, savo verslą. Ne. Jisai gali dirbti, sakykime, įprastą kažkokį darbą, taip, bet tiesiog nuo šaly kažkokios tai pasyvės pajamas, sakykime, skiriant kelias valandas per dieną ar ten per savaitę, bent jau 100 eurų savo papildomų užsidirbti. Aš labai skatinu žmonės tie, kurie nori išeiti iš savo darbo ir pradėti kažką tai savo, ką jie myli daryti. Nes vėl susiduriu su to, kad žmonės dirba kažkokį darbą ir jie eina su kastais dantimis, nes nekenčia to. Tai mano viena iš tokių misijų tai yra padėti turėti tą šuolį į priekį, kad išeiti daryti kažką savo, tai kas patinka ir galų gale kas sekasi. Bet ir taip, ir didžioji dalis informacijos tiems žmonėms, kurie nori tiesiog, aš galiu būti tas, nu, kaip laiptelis, kur tik pabandyti ir, o, gaunasi, 5 eurų per mėnesį, ten 10, 100, ne? Po to, jeigu norėsi... Pavilniam darbą ir... Jo, po to norės vinios, toliau mes darbą viskas tvarkoja. Tokių irgi pavyzdžių turi ir ne vieną. Bet didžiausia dalis žmonių taip tiesiog susikurs kažkokia, tai nedidelį kiekį pinigų, bet jie patikės, kad, nu, kad tai gaunasi, kad va, nu, yra, gaunasi, ne raketos. Žinai, aš pastaruoju metu pastebėjau, kad žmonės, kaip, pavyzdžiui, vėlgi, kai kada nuvažiuojam seminarus pravedam ir aš pačioj pabaigoje dažniausiai pasakau, kad sportas nėra gyvenimas, kad neužsiciklinkite, ta prasme, neskirkite viso laiko sportui, nes jeigu jūs galvojat, kad būsit profesionalas, nes, sakykime, aukšto lygio profesionalas, kuriam mokės pinigus už tai, ką jūs darot sporto šako jūsų, tai galbūt tas tik trauma, ten nedaug dėlį dar kažkas, sakau, ir visos jūsų svajonės žlugs, sakau, sportas tai labiau įrankis. Pasiekia kažką sportą, pavyzdžiui, laikantis dietos, tinkamos mitybos, tai yra sportuojant, miegant gerai, nesitūsinant, nevartojant alkoholio, narkotikų, dar kažko galima pasiekti tokių rezultatų. Sakau, tą patį principą panaudokite ir savo gyvenime, sakau, nebūtinai susikurti reikia tą patį verslą, nes ne kiekvienas gali būti verslininkas, vien kažkam reikėtų... Tai labai sunkus darbas. Taip, žinai. Sakau, pritaikyti tos pačius principus, pavyzdžiui, norit pasiekti kažkokių tai karjeros aukštumų, ten, sakykime, pasilinkit po darbą, ten daugiau ataskaitų kažkokių tai pateikit, ryte ateikit anksčiau, nepramiegokit pirmadieniais arba ten, jeigu sekmadienį buvo balios, tai sakau, nu, ateikite darbą, žvalus. Ir žmonės dažniausiai... Na, aš taip įsivaizduoju, kai kurie pasako, labai retai kada pasako, bet daugelis iš jų galvoja, kad, ai, nu, tu čia vien tik tai apie pinigus kalbėjai. Ir žmonės galvoja, kad su pinigais galima daryti ką? Automobilį geresnį nusipirkti, kad patenkinti savo ego, pasirodyti prieš draugus, bendraklasius, buvusius, klasiokus ir panašiai. Arba, nežinau, ten prisipirkti kažkokių, galbūt, brangių drabužių, šmutkių, taip vadinamų ir viskas. Bet vėlgi, ta pati finansinė geresnė padėtis, tai galima skirti belenkaip, tu gali tiesiog apkeliauti visą pasaulį. Gali pradėti kaupti galbūt tom pačiom studijom savo vaikų, bet kažkur užsienyje, ne, jeigu ten galvoji, kad ten yra geresnė aukšto įstaiga. Galbūt jaukesnius didesnius namus nori sugalvoti, galbūt dabar neturi automobilio, užsienis atės šaltis žiauriai, galėsi savo automobilį leisti. Dabar mes žmonės šiek tiek galvoja, neturintis pinigų, vis tą galvoja, kad kurie verslą, kurie, pavyzdžiui, kaip tu, skatina kažką papildomą, jie visi galvoja, materialistai. Materialistai, vien pinigai, tipo, būk laimingas gyvenime, bet tas finansinė, ta geresnė patys, jie labiau, jinai komforto daugiau suteikia. Tai teisingai, kad taip suprasti, materialūs dalykai mane džiugina ir aš tikrai noriu gerų materialių dalykų ir aš nematau tame kažko tai blogo. Jeigu aš tuos dalykus pasiekiu per, nu, per gerą darbą. Taip, neapgauni nieko, nepavogi. Taip, tai ir aš manau, kad kiekvienas normaliai mąstantis žmogus nori gerovės materialinės savo ir savo šeimai. Tai aš manau, kad yra tiesiog kai kurie gal tame mato kažkokią tai blogybę, kaip ir sakai. Tai vienas dalykas, tai Aš manau, kad ypač vyrams labai svarbus uždavinys, nes vyro, manau, kad pirminė pareiga yra materialinė gerovė šeimos pasirūpinti, tai yra uždirbti, parnešti mamutą į šeimą, ne, tai yra, taip. Moteris ten paskui jį paskirti sutvarkys, bet vyro pareiga tai yra taip pasirūpinti šeimą. Ir man pinigai yra labiau įrankis, įrankis yra, kuris duoda gyvenimo pasirinkimų. Tai reiškia, tu turėdamas tų pinigų, pakankamą kiekį tu gali rinktis, ar tavo šeima šiandien valgys tokį maistą ar kitokį maistą, ar ten vienokį, ar galbūt sveikesnį, ar tavo šeima šiemet atostogaus Palangoje, ar iš viso atostogaus. Jo, ar iš viso atostogaus galų gale. Tai tu tiesiog turi pasirinkimų. Ir tai žmonės, turtingi žmonės neturi problemų. Aš manau, turtingi žmonės turi lygiai tiek pat problemų, gal net kartais daugiau. Tik tais jie pinigai leidžia tas problemas spręsti stilingiau. Nu, reiškia, atvažiuoti gražesnė mašina problemos sprendimo vieton ir nuvažiuoti privačią kažkokią galbūt kliniką, jeigu ten susveikata kažkas. Nu, tos pačios bėdos, tik truputėlį patogiau, maloniau. Žinai, tai lygiai taip pat kaip ten pirtum kalukę, nežinau, dačiai ir pirtum mersą. Nu, tai pirki mašiną, bet tiesiog mersą maloniau dėl to, kad ten aptarnavimas geresnis, patogesnės kėdės. Nu, tiesiog. Bet manau, kad per daug sureikšminami pinigai yra. Tai yra tik įrankis ir yra labai paprasti principai, kaip tvarkantis su pinigais, tu turėsi pakankamą kiekį tiek savo, tiek galėsi paaukoti, daryti vaikų, išpildyti svajones, paremti vaikų namus ir, nu, aš tame labai, vaikai man kažkas tokio yra, Tai... Bet tai galų gale, turėdamas pinigų, sakykime, kažkokį tai finansinį stabilumą, galėsi, pavyzdžiui, nedirbti nuo 8 iki 5. Taip. Ir pasitikti savo vaiką kiekvieną kartą iš darželio, iš mokyklo. Galbūt tu galėsi išpildyti tik savo vaiko svajonę, jis nori būti daugiau laiko praleisti su tėvu. Faktas. Žaisti kažkokį tai žaidimą, tą patį, nežinau, kamuolį į krepšį pamėtyti ir viskas. Tai labai geras pavyzdys. Mano tėvai tikrai, jie irgi buvo tarpas, kada čia tik po sovietiniais laikais, vadinkim, nu, buvo irgi, vadinkim, verslininkai, tai kažką siuvo paltus, skridino į Rusiją, paskui ten indus prekiavo ir jie labai daug dirbo. Ir realiai, mes iš 3 esam vaikai, tai kaip aš su sese užaugom, mes tuo vyresnieji. Tai tėvai nematė, nes jie 7 ryto išvažiuodavo, 8-9 grįždavo, tai jie nematė, kaip mes užaugom. Tai man didžiausia vertė, ką aš galiu turėti savo kūrimas verslą, tai yra, kad, va, pavyzdžiui, praėjusią savaitę, užpraeitą savaitę, mano žmona ir vaikas apsirgę buvo, tai aš galėjau sau leisti būti po visą dieną, visą savaitę tiesiog neiti darbą, būti su jais. Ir man didžiausia vertė yra, nu, džiaugsmas, kada aš grįžtu ir atbėga sūnus, sako, apsikabina, nors aš būnu išėjęs 2 valandas, tėti, aš tą visą dieną nemačiau, labai pasilgau tavęs. Ir sako, kodėl tavo vaikas su tavimi tokius turi gerus santykius? Nu, nes aš su juo būnu. Ir turiu tam laiko, nes žmonės kiti neturi laiko net pabūti su savo šeima. Nu, arba, žinai, tas laikas pabuvimas, tai nereiškia, kad tu vienam kambarį su juo. Ateini po darbo, telika ir viskas, tai vaikas nieko nesimūtų. Mūsų teliko nėra namuose, nuo 16 nežiūriu teliko. O ką ten žiūrėti, aš nesimūtų. Žmonės būna pasako, žiūrėti. Teliką žiūriu, bet aš įsirašau serialą, pasižiūriu, dar kažką, žinai, ir viskas, ten konsolę pažaidžiu, bet kad televiziją įsijungtų. Aš sakau, aš dar tiek neuždirbu, kad turėti televizorių. Žinai, kad... Kosmosas. Jokios, nes... Tiek negatyvo pareina, kad tau tikrai sušiks gyvenimą. Nu, meni, kad, nu, tikrai, nu, ant tiek buvo. Nėra ne vienos žinių laidos, kur prasidėtų nuo šypsenos, nuo kažkokio gero įvykio. Ja. Ten susprogdino, ten konfliktas, ten politinės konfliktas, tenais, jeigu zoologijos sodą parodo, tai ten sudraskė kažkokį tai vaiką, gorilą, ten dar kažkas. Ja, jeigu parodė verslininką, tai jisai būtinai prisidirbęs juodas, kas nors, ne? Taip, juoda buhalterija. Jo, juoda buhalterija. Nerodo, kad yra, pavyzdžiui, vienas blogas ir dar 99, kurie paaukojo vaikų namams, padarė gerus projektus. Nes, nu, ką čia rodysi, nu, geri žmonės. Nu, geriai įdomu žiūrėti, ne apie gerus žmonės, o apie blogą. Ir tada, ką mato visuomenė, pamato verslininką ir galvoja, šitas irgi vagis. Jisai tikrai vėl. Nu, jeigu ne iš manęs vagis, tai iš valstybės. Visi vagis, jopšiai. Čia, žinai, yra dėl to, kad aš vieną podcastą klausiau ir aš dabar nepamenu, kas pasako, kad mediciniškai galima tą pagrysti. Pas mūsų smegenyse yra kažkokia tai speciali vieta, kuri žymiai geriau priima kažkokią tai negatyvę naujieną, negu kažkokią tai pozityvą. Taip. Tai vėlgi, kodėl visos antraštės būtent tokios? Kodėl mes klikinam ant antraščių būtent, kada parašyta katastrofa, kažkaip pamatom kokį nors įvykį, nes automobilių ir panašiai. Kodėl mes neklikinam, kai vėlgi išsipildymo akcija kažkiek tai būna, nes mums įdomiau, mūsų smegenys. Evoliuciškai mes esam evoliucijai išmokę vengti, apsisaugoti nuo pavojų. Ir jeigu mes matom potencialų pavojų, mes jį atkreipsim dėmesį. Taip. O jeigu tai yra geras dalykas, nu, tai kam kreip dėmesį, ne? Bet tai reikia pavojų, nes kitų atveju mes išnyktume, suveistų dinozauras ar ten, bet kas, tai mes, manau, evoliuciškai esam, nu, taip išsivystę, kad atkreipiam dėmesį į tą, kas yra baisaus potencialiai. Pats daug dirbi? Laiko. Aš maniau, kad nedaug, bet žmonės sako, kad daug dirbu. Tai aš taip, manau, kad, nu jo, aš tikrai daug dirbu, kaip Anksčiau galvojau, kad tikrai nematydavau, kad dirbu, bet paskui, kai pradedi sekti save, nu, taip sąmoningiau žiūrėti vakare. Kas yra darbas? Atsukinė diena, tai aš žiūriu, kad jo, kad aš daug dirbu iš tikrųjų. Man patinka tai, ką aš darau, bet dabar stengiuosi vėlgi sąmoningai, kad tą, ką dirbu, kada dirbu, tada dirbu, bet kada nedirbu, tai tada tikrai sąžiningai skiriu savo laiką, tai, kas man labai patinka daryti, arba šeimai, tai, ką noriu su šeima daryti. Tai va, tai aš, jeigu padirbau, aš suleidžiu atsisės pakonstruoti Lego, ar ten su šeima kažkur tai žuoti, tai reiškia, nu, aš kokybiškai stengiuosi neapgaudinėti savęs, kad kada nedirbu, tai jau nedirbu ir mėgaujuosi tuo, bet jau kada dirbu, tai tada dirbu. Tai va, ir neįkrentu į tą iliuziją, kad ale sėdžiu žarbe, bet scrollinu Facebooką, tai nei normaliai pascrollinu Facebooką, nei normaliai padirbi. Nu, kai va, tokia šūdina situacija, tokia neįkritinėti. Klausyk, mes kažkaip labiau įpratę sakyti, kalbėti, jeigu kalbam apie verslą, apie kažkokį tai saviugdą, mes kažkodėl, nežinau, galbūt tai mano tik tai smegenyse, mes vis tą galvojam kažkodėl apie vyrišką lytį. Pas tave seminaruose daug moterų, ar... Manau, kad taip sudėliojus 50-50 tiek vyrų. Rimtai? Jo. Ir netgi šiaip moteris, ko žavi moteris, kad jos finansuose labiau tvarkosi negu vyrai. Jie labiau mėgsta skaičius. Aš nežinau, ar labiau mėgsta skaičius. Iš viso, moteris turi, žinai, mes vyrai, mes mokam daryti vieną darbą vienu metu. Viskas. Moteris jos moka multitaskint. Mes tai nemokam. Jo. Ir jos gali sudžiūrėti daugiau dalykų. Ir mane tikrai džiugina, kad moteris to rūpinasi. O šiaip tobulėti, tai manau, kad jeigu tai priskirti prie pareigų, ko aš tikiu, bet čia vėl mano asmeninis tikėjimas, tai yra, kad šeimos augimu, tuo tobulėjimu, tiek dvasiniu, tiek saviugda, turėtų būti jos iniciatorius vyras. Tai reiškia, kad jis turėtų surasti, sakyti, varom ten. Tai manau, kad tas vedimo rolė turėtų būti vyro, bet moteris turėtų būtinai būti kartu. Nes kas vyksta? Jeigu santykiuose abi pusės, reiškia, neauga kartu, tai gaunasi prasilenkia ir po to nebesutapo charakteriai. Ir tas 50% porų. Kada, lygiai ta pats, arba moteris, aš tikrai turiu daug situacijų tokių, kad moteris profesinę karjerą pradeda daryti, vyras liko čia ir sako, man neįdomu, nes tas lūzgis, nu, jis nieko nedaro, jis ten kaip dirbo mechaniku, taip nedirbo, o aš ten klinikų vadovė tapau. Ir kas nėra blogai, kad, tai, žinai, kad žmonės nepagalvotų, kad mechanikas yra ten prastas žmogus. Ne, tai viskas tvarkoja. Tiesiog... Bet mechanikų būnant irgi, tai galim tobulėti, pavyzdžiui, toksai Vaidas, mano bičiulis, jisai mechanikas nuo pradžių, bet jisai po to ėjo į sporto mechanikus, dabar jis yra, sakykim, vienas šustriausių mechanikų iš visko, ką aš galiu, nu, žinau, ant Lietuvos vieto. Tai, nu, kas liečia sportą, tai, žinai, tokiu atveju jisai, nu, savam lygmenys labai aukštai yra ir tai būtų tas pats, kas klinikų vadovė, bet tai yra gerai būti mechaniku, bet, žinai, jeigu tu nustoji augti. Tai... Bet vėlgi jo, progresas, nustoji augti, stovi vietoj, bet kada... Tai viskas, žiūrėk, ir šeimoje, ir santykiai turi augti, turi atsirasti galų galia ten vaikai, tie kažkada išėjai turi viskas augti, verslas turi augti, jeigu, nu, įsivaizduotum, tavo verslas neaugtų, ne, vat, kaip sakai, turėtumėt pusę patalpų, negu kad čia buvo, tai tu irgi jaustumės blogai, pareitum metai du ir galvotum, blin, nu, kažkas ne taip. Privalai augti. Čia... Bet pastebimi žmonės tai patys, ar būna, kad kažkas nurodo, kad tu stovi vietoj. Žinai, net jeigu kas pasakytų, kad, žinai, Vadimai, tu stovi vietoj, tu vis tiek, nu, tu to nepriimtum. Atsikalbinėjimus rašiau milijonų iš tikrųjų. Tai aš manau, kad arba tu tai jau pajauti, kad tau to reikia, nes žiūri, kad tu atsilieki nuo gyvenimo ir tu ateina suvokimas, kad, aha, gyvenimas ten, aš vis likau čia ir man reikia, nu, įjungti tempą. Nu, arba tu taip ir praloši konkurencinį kovoj. Nu, konkurencinį kovoj bendrai žiūrint su to, ką visi kiti, pažiūrėk, jaunimas šiais laikais. Ten, nu, kiek turi mąstymą kitokį, kiek ten moka technologijomis naudotis, nu, tai wow, man reikia jos vyti, žinai, nu, tas nesmarkiai, va, žiūrėt gerai video, kad bent truputėlį ten suvokti, kur mes esam. Žinai, kokias problemas, aš manau, kad paminėjai apie Garį, jam dabar 42 beros šiais metais sukako, kad pas mus vyras, būdamas 42, nu, 70-80% vyrų turbūt galvoja, kad jau viskas, kad jau antra pusė gyvenimo, ta prasme, jau reikia šiek tiek nusiraminti, kažkas naujo sukurti, pakeis pareigas, vėlgi, O iš kur atsiranda tokia mąstysena, kad 40 metų, bet 40 metų, aš taip įsivaizduoju, vyras tik tai pradeda klestėti. Ta prasme, kiek patirties tu turi? Taip. Kiek tu visko matęs, kontaktų, kiek tu turėtum būti susikrovęs. O jeigu ne, tai vėlniop, tai dabar pradėk dabar krautis. Nes būdamas 60, per 20 metų tu susikrausi tiek kontaktų, kad pats nustebsi. Taip. Tai aš turiu mokytoją vieną iš Kanados, toksai James Heidema, jam 70 Jis 20 metų pradirbęs yra gyvybės draudime, tai vienas geriausių pasaulyje pardavėjų, jis priklausė MDRT, tai yra $1 million round table club, tai reiškia susirenka pardavėjai, kurie uždirbo komiso per metus milijoną ir daugiau, tai yra ten top, nu tai 20 metų ten, 10 ar 14 metų vadovavo draudimo kompanijos pardavėjams, dabar vadovauja Kanadoje avialinijoms 70 metų. Eina savo. Tai palauk, čia galvoju viskas, jis dirba savanoriškai paramedikų greitojoje, taip pat veda mokymus tokiems kaip mes ten su ir lietuviams ir visam pasaulyje, dar keliavo visą pasaulį ir dar mokosi masažo kineziterapeutinio, tai reiškia, jis dar, nu reiškia, jis masažuos žmonės 70 metų vyrukui. Ja? Kai kurie 30-mečiai nėra tokie gyvi kaip jie. Ką ten 30-mečiai, 18-kinių yra tokie, kurie yra labiau uždusę negu džimas. Tai aš labiau uždusęs negu tas džimas. Wow, ten sakau, aišku, jis sportuoja, viską, nu čia kaip po defaulto. Čia ne? Defaultas. Ja. Tai žinai. Aš visada, žinai, atkreipiu dėmesį į tai, kad pavyzdžiui, sakykime, nu nežinau, vėlgi, asmeninį galbūt pavyzdį pateiksiu arba pasižiūrėsiu savo draugų, pasižiūrėsiu, sakykime, mano seneliam dabar 75-80 metų maždaug. Ir aš pasižiūriu, pavyzdžiui, į tą patį šiuometinį JAV prezidentą, 71 metai berods. Tai aš taip sulyginu, ten 5 metai skirtumas, prezidentas, pensininkas. Ir pas mus yra nustatyti 70 metų arba kai išeini į pensiją, tai viskas. Kaip ir mirti jau laikas. Jo, tu link senelio jau tikrai turėtum atlikti kažkas tai pareigas. Taip, žiūrėti vaiką, kažką pažaisti, jo paimti po mokyklos, ten dar kažką. Užsienį kažkaip 70-ties verslininkai, klestintys verslininkai, patys vadovaujantys savo verslų ir panašiai. Nu tai vėl, mes Tarybų sąjungoje buvom, aš net gal tai mažiau, žinai, bet realiai buvo nu, tokia nuostata, kad nu, išėjai į pensiją, viskas tavo, kaip ir niekas nelabai neskatino, kad tu kažką turi dar toliau kurti. Bet vėlgi reikėtų žiūrėti tą pasaulio pavyzdį, kad, nu, aš manau, kad kas vyksta, kad su tais pačiais pensininkais, jeigu jie turėtų kažkokį sekantį tikslą, nes, nu, kai nebelieka gyvenime prasmės, dėl ko tu gyveni, nebeturi sekančio tikslo, ką tu nori pasiekti, tai taip, nu, tu esi beprasmis gyvenimas gaunasi. Bet tą patį pas tą Jamesą, jis ten turi tikslą išmokyti, ten, aš neatsimenu, kiek ten 100 žmonių dar turi apmokyti, kiek dar turi apkaučinti, kiek ten turi išgelbėti greitojų, nu, jis turi tikslų, dėl to tai jį motyvuoja kelis ir daryti. Lygiai taip pat, pavyzdžiui, paėmus ten mano senelį, nu, aš neįsivaizduoju, koks jo tikslas sekantis yra, ar ten pasiremontuoti butą ir ten... Nu, aš taip su to pragyventi eilinę dieną. Nu, kažkas tokio. Aišku, senelis, manau, dar ganėtinai šviesaus proto, tai ten dar tikrai daug ką pasidaro, ten turi projektų, va, kaip sako, nu, ten namuose dar kažką veikia. Bet tikrai galima, va, sakau, ta pati džimo pavyzdys, kad galim turėti visai kitokius tikslus, visai kitokią viziją ir tu turėsi motivaciją keltis, nesvarbu tau 70 ar netgi 80 ar 90 metų. Kiek maždaug metų į priekį turi planų? Tokiam 5. Visada taip, ne? Nu, taip daugiau mažiau, taip ganėtinai aiškiai žinau, ką turėsiu. O trumpalaikius planus turi? Užduotis tokius? Jo, tą ir turiu. Buvo nors vieneri metai, sakykime, per pastarosius 10 metų, kad nebuvo įgyvendinti kažkokie tai tokie dideli planai, kad buvo regresas, neprogresas, kad neauga tiek psichologiškai, morališkai, tiek finansiškai. Buvo metų, kad aš neaugau tiek, kiek norėjau, bet kad neaugti, tokių metų... Taip pasakant, kad vis vien kreivė į priekį ir virš. Dar nebuvo taip, kad žemyn važiuotų. Tai jo, ar pasiekiau tą, ką užsibrėži? Nu, faktas, kad ne. Nu, aš seniai buvau užsibrėžęs tikslą per mėnesį uždirbinėti 100 000 eurų, bet vat, kaip ir ne taip, ne. Bet galbūt va, tas suvokimas, kad gal net ir nereikia tiek. Nu, norėjau kaip kažkada buvo toks suvokimas, kad vat, reikia tiek uždirbti, nes nu, kažkodėl. Dabar žiūriu, kad nu, nėra reikalo gal tiek netgi, bet norisi daugiau vertės sukurti. Tai, bet kalbant apie augimą, kodėl nebuvo to laiko, kada būtų kažkas stabilu ar žemyn važiuotų, tai manau, kad vienas dalykas, ką išmokau, kalbant apie tą augimą, tai yra nuolatos domėtis, važiuoti mokymus, tai ko aš esu fanas, tai ir priklausomas nuo ko esu, man narkotikas yra mokymai, audio knygos ir tobulėjimas. Nu, čia man, sakau. Lietuvoje ar užsienį? Atvirai pasakysiu, Lietuvoje nebelabai yra, nu, turiu pas ką nueiti. Atvirai pasakysiu, dar pas Vidą Jankauską nuėjusiu NLP mokymus ir čia jau ir pabaiga. Iš tikrųjų, kad nu, Lietuvoje nu, visus perėm jau, nežinau pas ką nueiti. Tai net ir kai kurie žmonės po mūsų seminarus ateina, sako, žinai, sako, tu sugadinai man vat, Lietuvos seminarus kitus. Sako, nu, nebeįmanoma nueiti kitur, nes, sako, nu, turi tokį lygį pakėlėt, kad, sako, nu, kitur nueini, nu, blogai. Tai mes važiavome į užsienį. Aš pats, vat, kad ir šiais metais užsienį buvau mokymuose 2 ar 3 kartus jau. Londone, Lenkijoje. Nu, ir dabar, pavyzdžiui, Amsterdamą kitais metais važiavome į Anthony Robbinso tas business masterį. Ir mes mokymams išleidžiam pinigų, nu, žmonės net neįsivaizduoja, kokios sumos. Tūkstančiai. Tas buvo Business Master bilietas kainuoja 8 000 eurų. 5 dienų mokymai. Ir aš ten būsiu, tikrai, kitų metų birželio mėnesį, aš ten būsiu, nes aš žinau, kad aš tą investavau savo pinigų, aš galėsiu tenais tiek informacijos naudingos gauti, tiek pažinčių užmėgsti tose mokymuose. Kas per hebrą susirenka, kurie gali sau leisti, turi ne tai, kad turi pinigų, bet turi supratimo lygį, kad tiek verta įdėti mokymus. Tai visi tie, kas bus aplinkui tave, sako, nėra viskas per pažintis. Jo, tai blin, va ten aš pažintis užmėgsiu tokias, kad bum. Na, tai susirinks visi top žmonės. Pasikeitė tavo draugų bendravimo ratas, o kada nėra ką lygiai, visai kitokie žmonės, ne? Vienas žmogus, nekalbant apie šeimos, bet vienas vienintelis žmogus, Arnas, su kuriuo mes pradėjome nuo tada, būdami 18-19 metų ir po šį dieną mes esam kartu. Vienintelis žmogus, su kuriuo bendravau. Daugiau aš taip, kad neįvardinti, nėra. Savo seminarų metu buvo kažkas tau, pavyzdžiui, atėjęs ir pasakęs, blemba, Žilvinai, tu man sugadinai, sakykim, gyvenimą, sulaužiai. Kokią prasme, paaiškinsiu. Tame, kad, pavyzdžiui, jeigu jisai, aš visą tą kartuoju, žinai, nes... Aš manau, kad čia yra didelė problema, žinai, kad įprastas darbas ir žmonės nėra laimingi, nėra patenkinti. Pavyzdžiui, atėjo žmogus pas tavį seminarą, kuris įprastą darbą dirba ir jisai ten nelabai norėjo progresuoti, tai nesuprasdavo, pavyzdžiui, jisai buvo savo užsibrėžęs, ten, sakykime, gauti 700 eurų per mėnesį ir jisai gavo ir viskas ok. Jisai nusėdo, metus gauna ir viskas ok. Atėjo jisai pas tavę kažkodėl į seminarą ir tu jam įkalė į galvą, kad reikia progresuoti, kad nereikia stovėti, reikia kažką domėtis, reikia į save investuoti, reikia klausyti, skaityti, nagrinėti, bendrauti, ieškoti ir panašiai. Ir tarsi susilaužo žmogaus psichiką, kadangi jisai supranta, kad šiandien nieko nepadariau, vakar nieko, bleba, blogai. Buvo panašių atveju. Aš manau, kad 95% tų, kas dalyvauja 7 savaičių iššūkiai, tai va taip ir gaunasi. Mes po to visi, kaip čia, tarpusavėje juokaujam, kas vat, jau 8 dabar grupė įstai. Tai iššūkiai tai sako, nu ką, žinai, atėjau normalus žmogus, išeinu sektantas. Nu, iš tos pusės sektantas, kad tu tampi to priklausomas nuo tobulėjimo, nuo augimo. Tai nuo knygų skaitimo, nuo tų pozityvių žmonių, reiškia, to rato. Tai aš manau, kad didelė dalis žmonių, tai virš gerokai, virš 600 žmonių tokių, kur... Ir labai sunku pamatuoti yra tos, kurie ateina tos trumpuosius seminarus, kur aš darau praktiškai ten, kas savaitę, tai yra vakarais, kur sakau, tas apie 100 žmonių kartina. Tai kiek ten, tai tik tais tie, kas jau parašo laiškus, kad, nu, ačiū, kad, tai, bet žinai, kaip lietuviai mėgsta rašyti laiškus, kad kažkas gero įvyko. Tai... Labai retai. Labai retai. Pas mane iš 307 000 sekėjų, kurie buvo, nu, natūraliai, organiškai surinkti, nu, kartą savaitę gal vienas parašo, žinai. Ir taip, kad nes jisai naujas. Jo, tai mano taip kažkur gal kartą į mėnesį, ne, tai kažkas parašo, gal dar rečiau. Tai va, tai... Bet šūdai savipilti. Oi, čia tai greičiau. Negaišta, čia iš karto. Čia greitai galima. Nu, nes paprasčiau, ne? Nu, tuose nereikia intelekto, nereikia pamąstymo, nereikia nieko, tai tiesiog paprastas būdas. Užmarėjai ir jau... Bet čia, aš suprantu, jų poreikį, jie nori dėmesio, nes tu iš karto sulauki dėmesio, tu iš karto gauni kaip ir tavo ego patenkinęs, nes tu kaip ir viršesnis, net tu jį suvarėjai. Nu, toks, aš suprantu jų, aš tai lygiai taip pat kažkada lygiausi. Kaip pakeisti savo bendravimo ratą žmonėms? Vėlgi, aš tai sakau, nes aš žinau, bent jau kažkokia tai dalis didžioji, aš taip įsivaizduoju, dalis būtent šio video, šio podcasto klausytojų bus vėlgi tie paprasti žmonės, kurie įprastą darbą dirba, bet pamažu keičiasi jų sakykime, mąstyseną ir nori kažkokį tai žingsnį padaryti ir supranta, kad, pavyzdžiui, aplinkiniai jiems trukdo, žiauriai trukdo. Nes jeigu jisai, pavyzdžiui, nori ateiti, pasiskaityti vakare, jam pasirašinėja, einam tenais, einam to, ir tas einam to, tai neinam aptarti kažkokių tai idėjų, kažką sugalvosim. Einam tiesiog šūdo pamalti ir viskas, žinai. Kaip pasikeis? Tiesiog nupjautų santykius. Tas nupjaut bus labai sunku ir labai, nes tu negali kažką... Turėjai kažką, tai išėmė iš savęs ir palikai tuštumą. Tuščiai, reikia užpildyti kažką. Reikia transformuoti, žinai, reikia pakeisti tos santykius kitais. Tai vienas dalykas, ką aš esu padaręs, pavyzdžiui, toks irgi paprastas dalykas, ką kiekvienas žiūrovas gali padaryti. Ir čia toks sąmoningas sprendimas. Facebook'e mes, nu, kalbėjom, pavyzdžiui, apie Facebook'ą, tai yra, aš specialiai esu pasidaręs see first, nu, tasme, kad matyt pirmiausia žmonės, kurie man yra, nu, kurių aš, kaip pasakyti, pavyzdys, ne? Tai ekonomistai, verslininkai. Aš užsimetęs, kad kai aš įsijungiu Facebook'ą, atmestų jų postus, ne, kad reiškia, aš taip pat turiu, nu, astrorinu Facebook'e, kaip matyti ir visi žmonės, bet tokiu atveju aš matau informaciją truputėlį kitokią, negu kad tenais 9gag juokeliai ir ten kažką ten ėjau, šolų pal, ten bargriuvo ir ten taip toliau. Tai tu nežiūri ir automatiškai keičiasi tavo tas sąmonės. Tai vienas paprastas dalykėlis. O toliau, ką rekomenduočiau daryti, tai eiti į vairiausius renginius, klubus, organizacijas, savanoriškas galų galia organizacijas. Ten, kur atėjęs skirdamas valandą laiko, tu gali susipažinti su visai kitokiais žmonėmis ir suprasti, kad tie nauji draugai yra tikresni draugai, labiau linkę, net ir mažiau metų pažįstami, tau jie tikrai padės ir padeda kažkokiai tai bėdoje, negu tie, kurie tu 10 metų galbūt, vadinkim, pažinojai. Bet kai kažkas nutinka, žiūri, kad tu jo visai nepažinojai. Tai renginiai, mokymai, savanorystė, tie dalykai. Bet bandai kažką lygiuotis. Pavyzdžiui, nuo vaikystės, nežinau, turbūt pradėjau sportuoti, jau pasakoju savo klausytojams, kad pradėjau sportuoti dėl to, kad buvo vienas filmas ir man žiauriai patiko, kaip atrodė Will Smith. Ir po to laiko aš pradėjau jį sekti ir jis man kaip žmogus ir aš kiekvieną kartą pamatau jį bet kokiam naujam filme arba tiesiog jo postą pamatau, man žiauriai daug pozityvo atneša. Beje, Will Smithas mano yra tarp tų, kur... Sifers? Jis žiauriai geras. Jo požiūris, tas pats jo darbą, žiūrėjai interviu jo. Jo, kaip jis sakė, kad jisai arba numirs ant bėgimo takelio, arba laimės. Tai yra laimėtojo, tai yra kario laimėtojo nusiteikimas. Man Will Smithas iš aktorių tikrai yra pavyzdys to žmogaus, kuris turi vertybės, vėlgi aukštas ir darbo etika aukšta, ir akivaizdus yra pasiekęs daugybę. Tai... Kalbant apie tai, kad ar aš lygiuosi kažką, tai taip, turiu krūvą žmonių, kuriuos aš matau ir ką lygiuosi. Tas pats Arnas Markevičius, mano verslo partneris, man irgi tas žmogus, į ką aš lygiuosi, mano draugas nuo vaikystės, galim sakyti. Tas pats Anthony Robbinsas, tas pats T. Harv Ekeris, bet ne visko mokytojas, bet tam tikrų verslo sistematizavimo dalykų. Tai irgi mokamas. Eric Ward toksai, kito verslo. Yra verslininkų, žmonių iš skirtingų sričių, iš kurių mokausi. Pavyzdžiui, ten sportą, tą patį kažkiek tai iš Artūro Lebedenko, kažkiek tai iš kitų sportininkų pasižiūriu, mitybą, dar kažkur tai. Aš taip žiūriu, kad tie žmonės, kurie, man atrodo, toje srityje yra pasiekę, jeigu sportą, tai imsiu sveiką žmogų, kuris, man atrodo, kad gali apie tai pamokyti, jeigu versle, tai aš imsiu, kas yra versle vertinamas ir turi aukštas vertybės. Tai yra daug žmonių tokių, gal apie 15-20, kuriuos aš tai prisižiūriu. Ir jos, taip vadinkim, tuose srityse lygiuosi. Nes nemanau, kad visi yra tobuli, absoliučiai visos. Iš kažko vis pasiėmė vis kažko. Klausyk, sakė, nuo 2006 metų mokymai, papasakok tokia įspūdingiausia turbūt, jeigu galim pasakyti, tavo klientų sėkmės istorija, transformacija tokia, kažkas panašaus. Manau, kad didžiausia transformacija, vyrukas, kurį tau ir rekomenduočiau pasikviesti čia, yra Gintaras Pausiūnas. Tai prieš 2,5 metų jis atėjo ir buvo bankrutavęs IT-šnikas. IT-šnikas ne programeris, bet tas, kuris geležinius kompus tvarko su visur. Tai reiškia, ne tie, kur daug uždirba. Nes IT-šnikas Lietuvoje daug... A, tai IT-šnikas, žinai, uždirba. Ne, iš tų, kur geležį sukinėja, tai reiškia, neuždirba. Ir jis turėjo, ten draugelis jį ten gavo, minus 30 000 litų skolų. Tai va, prieš 2,5 metų. Tai atėjo toksai. Ir... Per 2,5 metų prisijungė prie mūsų verslo, kaip prie M Capital, prie tos įmonės. Labai daug ką išmoko, daug turėjau, nežinau, jis tai supranta sąmoningai, nesupranta, čia jo reikia, bet daug pokalbių, daug dalykų. Aš su juo turėjau ką daryti, jis mano komandai kaip pardavimų dabar vadovas yra. Ir jisai, reiškia, iš minus 30 000 litų šį mėnesį jo pajamos viršijo gerokai 10 000. Gerokai, tai 10 eurų. Bet vėl, apie pinigus kalbant, yra banalus pamatavimas, kiek vertės žmogus sukuria visuomenį. Tai reiškia, kad jisai yra geriausias pardavėjas mūsų srity, kokį aš esu matęs per visą savo gyvenimą. Rimtai? Geriausias. Per visą savo gyvenimą. Per 11 metų karjeros tai yra geriausias pardavėjas, kokį esu matęs. Jis pamušė mano rekordus, Arno rekordus, bet kieno kito. Be konkurencijos. Praktiškai prieš tai buvusį rekordą 3 kartus pamušė. Tai, omeny, kad... Tai net keliais procentais, tai yra bet yra kiek vertės, yra kiek jisai žmonių sugebėjo aptarnauti, kiek žmonių sutvarkyti finansus padėjo, tai yra tie pinigai yra atspindys tik dalelę to, kiek jis vertės sukūrė. Tai galų galia, kiek mokesčių sumokėjo, jumai. Ir mokesčių sumokėjęs krūvą ir viską. Bet esmė ta, kad jūs apie didžiausią transformaciją, tai vienas būtų Gintaras Pausiūnas, kita transformacija būtų Benediktas Ambrazėjus. Tai irgi vyrukas iš statybininko, kur ten jam net nesumokėjo atlyginimo už 3 mėnesius, nuo stogdengio padėjėjo iki sėkmingo pardavimų vadovo. Tai kita, tik tai truputėlį ilgesnė, ten jau pas Benediktą būtų istorija, kokie taip 4-5 metai. Bet kas juos abudu vieni? Manau, kad nepasitenkinimas ta situacija. Bet Benediktui atsibodo šaltų nagus ir ten visą ką ir negauti atlyginimų 3 mėnesius ant stogo dirbant. Nu tai kiek tu gali tiek žmonių? Nu ir kažkada būna tas jau, kad lūžtaškas. Gintarui tai buvo nu, akivaizduotas, kad jį apgavo ten tas rugelis ir jis jau ėjo tada ieškotis 4 darbo, tos naktim sargų padirbėti kažkur tai. Dalį etato dar ne. Ir jau jam buvo arba eiti nu, va tokius juodus darbus, vadinkime, nu, ne juodus, bet, nu, kaip liaudį vadinimą, juodus darbus daryti, ne, kad sargauti, arba kažką tai išbandyti vėl versle, vėl patikėti, kad verslininkų yra ir gerų, nors į ką tik draugelis, kur ten ale verslininkas su mašinų varimu išdūrė ant 30 000 litų. Tai va, tai. Bet aš apsiduoju, kad jūsų kažkokių, tai bent jau mokymų metu, jūs įkalat žmonėms į galvą, kad jie yra, kad jie gali viską. Kad jie nesukurti tiesiog, žinai, kaip sakoma, to pay the bills, tiesiog sąskaitas apmokėti ir egzistuoti. Kaip tu galvoji, jeigu tokią pat mąstyseną bandyti įkalti moksleiviams nuo kokios 10 klasės? Būtų gerai ne nuo 10, nuo 1. Kad viską gali. Nes matai, gal ne tai, kad viską, nu vėl, kai kas gal fizika yra, bet kad jie gali ženkliai daugiau, negu kad jiems pasakė kažkas. Ir aš manau, kad apie tai reikia kalbėti nuo 3 metukų. Nes žmogus formuojasi, pirmus ten 5 metus formuojasi žmogus, vėliau tai mes visi keičiamės, adaptuojamės ženkliai sudėtingiau. Tai čia su mokyklom beje, Tomas Kulinskas įkūrė tikrai jau daug metų atgal organizacija Kitas variantas, kur verslininkai pasiekia žmonės, kartą į savaitę eina ir dirba su moksleiviais mokyklose, tai yra moko tikslų užsibrėžimo, verslo, nuostatų, nu, puikiai programa. Tai tas yra daroma ir tą reikėjo daryti ženkliai anksčiau. Baisiausia yra tai, kad vėl kalbame apie švietimo sistemą, kad nuėjus iš švietimo mokslo ministeriją, niekas nenori įsileisti verslininkų, netgi nemokamai mokyti moksleivių. Ne šarlatanai, kaip? Nu, šarlatanai, tai, kaip čia dabar nemokamai ir dar kažką tai. Ir o apie tai, kad rekomendacijos keisti programą, ten įdėti, kaip saviugdos pamoką įdėti, tai čia iš vis, nu jiems ten, nu, kosmosas čia būtų arti palyginus dar. Nu tai aš iš savo pusės, ką galiu pasakyti, aš tą patį, žinok, mano tokia mini utopija yra, bet aš turbūt to nesieksiu, nes vėlgi, kaip ir tu pasakai, neįmanoma. Aš labai norėčiau, kad nuo 14 galų metų vaikams vietoj, nežinau, ten religijos, vietoj darbų pamokėlių, dar kažko dėstytų, kas yra maistas, kas yra, pavyzdžiui, cukrinis diabetas, kuo jisai gresia, ko gali netekti, kaip apsisaugoti, maistingosios medžiagos, kas yra baltymas ir taip toliau. Nes maža to, kad visų pirma vargyklose maitina pastoviai, nu, tokių brūdų vaikus, mūsų vaikus maitina. Jo, tas, kas nuo čia ateina ir čia, ne? Kosmosas, ta prasme, pastoviai ten bulvių košė, nu, fu, aš net negaliu, žinai, pagalvoti apie tai. O visų antra, žmonės neįsivaizduoja, nes pas mus kreipiasi žmonės, arba, pavyzdžiui, mes dabar paleidom tokį projektą, žinai, uždarą grupę, bet visus priimu. 900 beveik žmonių. Ir aš, pavyzdžiui, vieną dieną pasakoju, kas yra baltymai. Žmonės klausosi, jie nori, žinai, man negaila tos informacijos duoti, bet jie nesupranta, jie neįsivaizduoja baltymus. Nu, čia baltymų reikėtų daugiau jo, bet kokie produktai baltymai? Žmonės nežino. Nu, tai čia baltymas, tai čia kačiokai tik tais. Jo, čia tokia, arba moteris merginus galvoja, kad jam jos nereikia, žinai. Nes raumenys išaugs. Jau raumenys išaugs, aš panašiai. Tai vat, kad tai būtų dėstoma ten, bent jau nežinau, ten, kartą į savaitę, kartą į 2 savaites. Nu, būtų įkalta žmonėm, nevalgėtų to brūdo. Bet matai, mes ir tu ir aš esam geroj krypty, nes darai video ir aš darau video apie finansus, apie mitybą. Ir ką aš pastebėjau, o šiandien, kaip sakau, buvau Utinos kolegijoje, tai jie mane susirado ir pasikvietė su moksleiviais pašnekėti dėl to, kad buvo video. Tai aš sakau, mes ką galim padaryti, mes maksimaliai daug edukuoti tuos žmonės, kas klausosi. Ne, va, tai dėl to labai fainai, kad va, yra video, yra podcastai, kur tie kas nori, tą informaciją pasims ir po to jie pasidalins, taip toliau ir panašiai. Tai nu, tą mes galim daryti ir tą reikia daryti. Ir manau, kad kuo daugiau, kaip sakyti, tokių bus, tai ta šviesesnė bus visuomenė Lietuva. Aš visada taip sakiau, su kiekvienu, su kuo mes čia atsisėdam, ir aš visada sakiau ir sakysiu 100%, 100 kartų dar. Žmonės nesidalina tokia informacija. Arba jie, pavyzdžiui, paspaudžia pasidalinti, pasižiūri video trukmė, ten, pavyzdžiui, valanda bent jau. Jie suras 30 sekundžių kokį nors video, kur katinas krenta iš antro aukšto, žinai. Emocija patenkinta. Jo, viskas. Ir toliau scrollina. Nu, jo, bet čia matyti irgi turi daugti iki to. Galbūt trumpą kažkokį tai video pažiūrėsi, paskui ilgesnį, paskui dar ilgesnį ir kažkada sėsi ir pažiūrėsi nuo širdžiai ir susikonspektuosi. Vėl. Turi tas lūžio taškas ateiti. Klausyk, kalbant apie Nu, aš negaliu pasakyti, kad apie tavo sferos žmonės, aš net nežinau, negalėčiau pasakyti, kas tu žinai, tai finansininkas, arba konsultantas, arba verslininkas, arba... Matyt, viskas. Viskas turbūt, to ne. Tas pat, aš taip įsivaizduoju, kad tai yra tas pats, kaip ir, pavyzdžiui, tokia yra mąstysena apie tos pačius sportininkus, kad sportininkai, jie tenais, jeigu profesionalai, tai kvailiai, žinai, kaip ąžuolas, kad vien galvoja tik tai apie sportą, bet, pavyzdžiui, jie iš visų jų nepažįsta. Na, aišku, čia ir sportininkų problema, kad jie dalinasi tik tai tom nuotraukom, žinai, fotografijom Facebook'e, neparodo savo vidaus, bet kaip, pavyzdžiui, mes kiek esam darę video kartu su sportininkais profesionalus, tai blemba, daugelis iš jų verslininkai, daugelis iš jų kitokios mąstysenos, daugelis iš jų kažko verčiasi, galvoja ne tik apie sportą, jie dažniausiai ateina pasportuoja 2 valandas, skiria tam sportui ir viskas, po to jie galvoja apie šeimą, visi šeimos žmonės, daugelis galvoja, kad ten vaikų neturi, nu čia žinai nesąmonė. Tai aš taip įsivaizduoju, kad apie jūsų sferą, apie tos verslininkus, apie tos, kurie, sakykime, labai daug dirba, irgi galvoja, kad darbas ir viskas, nieko neužsidarbas. Darbas, pinigai ir daugiau nieko, ne? Ir babkas galvoja. Pavokti dar. Jo, nu aišku, jo, kaip taip. Bet pasižiūrėjau tavo Facebooką, vėlgi, papasakok apie savo pomėgius. Lego. Tu išprotėjęs ant Lego kažkokį, nes kiek tenais nuotraukų, ten ir sunkvežimiai, ir ko ten tik tai nėra. Vaikystėje neturėjau, tai dabar kai galiu sau leisti, dabar nusiperku ir su sūnum pakonstruojam. Tai taip, vienas iš mano tokių hobių, ką žiemą, kada vakarai ilgesni ir ką man patinka padaryti, tai vat, patenkinta savo tokį poreikį, kažką pamomentuoti. Man patinka dėlioti kažkokius smulkius dalykus. Nu, Lego tai vienas iš tų. Plius dar radau pagrindimą kaip finansininkų, kad Lego yra ganėtinai gera investicija, nes po kažkiek laiko jis pabrangsta ir gali parduoti už brangiau, tai aiškiai įsigijęs jį neprarasi pinigų, kas man patinka, tai, žinai, tai, okei, tai tokia vat, ir hobis kartu, ir dar kažkokia tai investicija, ir kažkokia vertė, tai labai man patinka. Tai Lego tikrai tą darau, konstruoju. Toliau, žiema, sniegas, tai snowboardai, man tikrai labai patinka. Druskininkai? Gal druskininkai, ne, labiau Austrija, Alpės, ten. Supratau. Ir Liepkalnis man labiau patinka negu druskininkai. Rimtai? Tai, jo. Blemba, aš vis tiek, aš bijau traumą gal. Na, žodžiu, druskininkai ten šalituvas, nu, ten kokybė nekokia, tai atsakau, kalnai, kalnuose man ten, wow, erdvės, visą kitą, tai tikrai labai patinka. Tikriausiai didžiausia aistra mano yra motociklai. Mačiau. Jo, tai kad ir va šiandien, vat, ryte dar pasiėmiau siuntinį, gavau, nu, nusipirkau čia prieš porą savaičių naują motociklą, plastikus užsakiau, ten spidom, nu, žodžiu, visokių racing dalykėlių. Bet visiems viskas spėjai kažkaip. Daugelis sako, kad nėra laiko. Kiek tas spėjai yra? Nu, aišku, visą laiką norėtųsi daugiau tame hobbyje padėti, bet visą laiką tu bandai balansuoti, kiek to laiko savo paskirti, kiek šeimai, kiek darbui. Ir tie hobbyje gal nėra taip, kad ten jie labai daug aš laiko galiu skirti tiems. Galiu, bet pasirenku kažką tai kitą nuveikti visgi. Tai motociklas išvažiuoju į terasą, kiek čia per metus kartų, kokį gal 10 kartų trasoju, nu, taip pat tokią dieną, kad pasidarai 10 dienų trekdeisų. Lego pakonstruoju dažniau truputėlį. Sportas, beje, mano irgi hobis, kad visą 3 kartus dieną dar sekmadieniais džiudžitsu ir karmagą palankam. Tai toks, nu, tikrai yra, kad daug ką veikiu, nes man tos veiklos vėlgi duoda tam tikros energijos, kurios man reikia. Pavyzdžiui, man sportas, džiudžitsu tai duoda vyriškos energijos, tada aš galiu būti stipresnis, tikslų išsikelėjęs, stipresnis, bet kaip ir, nu, kaip vyras, vyriškos energijos turi daugiau. Kiti hobiai man duoda daugiau tokį išsivalymą minčių, snowboardai, motociklai, tai aš važiuoju ten trasoje ir tik galvoju apie vieną dalyką, nu, kaip meditacija tam tikra, tai, jo, tai nesiekiu ten rezultato laimėti kažką, tai, bet man tai tiesiog meditacija. Tai tu svarbiausia gyvenime? Šeima? Taip, iš tikrųjų šeima man yra svarbiausia gyvenime. Jeigu taip, žinai, jeigu taip viską numeti ir pasižiūri, kada tu jautiesi laimingiausias, kada aš jaučiuosi laimingiausias, tai aš laimingiausias jaučiuosi, tai kada aš grįžtu namo, apsikabinu šeimą. Pavyzdžiui, nu, laimingiausia akimirka mano dienoje yra vakaras, kada jau vaikas miega, žmona kartais migdydama vaiką kartu su juo nulūžta ir aš ateinu, apsikabinu abu ir man tada, nu, man tai yra viskas. Verslas, viskas. Gali atimti, ne? Viską gali pasiimti, bet va, tai yra kas tik. Kiek metų vaikui tavo? 2,5 dabar. Dirbi jau su juo ar dar ne? Ką reiškia dirbi? Nu, vėlgi, mąstymas, taisyklingi žodžiai parinkti, kad, tai, pavyzdžiui, tu negali, ten, aš žinau, kad nelabai patartina taip sakyti. Aš gal mažiau, bet mano žmona jau labai daug, va, dirbame, pamokėlės vyriausios lankom, ką aš darau, aš tengiuosi jį vestis daryti darbus, ką aš pats darau. Tai kad ir žmona įjungia, pavyzdžiui, jeigu aš vedu kažkokią paskaitą, jinai ateina, nu kiek jam ten būna įdomu, kad paklausytų. Jeigu aš ten būnu paleidęs kokią transliaciją kažkur tai būna, vat, tai irgi įjungia, vat, tai jis žino, kad čia tėtis šneka, ne, kad tai stengiasi parodyti tai, kaip aš gyvenu, kad matytų ir sūnus, nes manau, kad didžiausias dalykas turi būti pavyzdžių, gali būti tai savo sūnui, tai ar tam vaikams, tai stengiasi šitą. Bet žodžius irgi renkamės, ką šnekam. Ir vaikų auklėjimas yra dar ilgesnė tema, negu mes čia šiandien šnekėjom. Bet šiandien milijonus nuomonių, visada turbūt nebūsi niekada teisus. Aš manau, vienas dalykas, ko negalima daryti, tai negalima pyktis arba ginčytis prie vaiko. Tai dėl to tarpusavėje. Nes tada tai yra kritinės klaidos, ką daro. Ir vėlgi, jeigu galima sudrausminti vaiką, gal ir nubausti galima, bet tai turi būti už ką. Negalima priekti vaiko ir leisti vienant emocijų savo už nieką. Ką aš esu patyręs iš galbūt labiau iš savo mamos, yra, kada apriekiamasis dėl to, kad tėvai grįžo alkani ir tada tu jautiesi labai blogai, tai to negalima. O tikrai yra kelias vietų, kurių tikrai negalima. O kas liko, tai yra tikrai, čia yra labai plati tema, ir ką galim, ko negalim. Kaip pats su to bandai susidoroti, susivaldyti, ne, kad ateini, nu būna, iš tikrųjų būna prasta nuotaika. Ir kažkas tiesiog palenda, žinai, šalia ten, sakykime, žmona kažką paklausė ir norisi užsičiauk, nutilk, kad tu kalta. Man ta padeda visą tokią situaciją, labai daug išsikrovimas džiudžitsu ir kravmagui. Pasimušimas, pasimimtinėjimas su kitais, tada savaitę toks, emocijos jos gerokai ramesnės. Tai sakyčiau, dabar nebėra, tikrai labai retai būna, kad aš kažką tai pratrūkčiau, ar aš, kad taip jau būčiau susinervinęs, kur jau taip griežčiau kažką pasakiau ir, pavyzdžiui, vaikai, kad kada jis ten mosikavosi, buvo nepatenkintas ir užtrenkė mamai savo, tada aš jau jį paėmiau, sakau, viskas, baudam vaikui yra pas mus yra pasodintas laiptelio, sėdi ten kiek metukų, tiek minučių. Tai va tokia bauda, jokių fizinių, pasidėti ir tiesiog ramybėj pasidėti. Tai va, kai aš čia buvau prie savaitę, kai jis užtrenkė Jėvą, tada aš jau buvau paėmiau griežtai, jau ta buvo tikrai taip jau, kad supykęs. Bet tai nebuvo, kad aš ten ar apriekčiau kažką, tai ar ten kažką nedaugdėję fiziškai padaryčiau. Bet, pavyzdžiui, būna tave nervuoja, pavyzdžiui, tie patys kamščiai. Kažkur skubi ir matai, kad kamštis. Nervuojasi, kad, sakykim, kažkoks vairuotojas tenais arba moteris blogai vairuoja prastai. Bet vis vien. Labai retai, kada aš tikrai, kada patenku į situaciją, kuri man būna nemaloni, tai yra, kada ne dėl mano karties, dėl kitų žmonių nepareigingumo, dėl nepasiruošimo, aš vėluoju, aš negaliu tiesėti savo žodžio. Man labai svarbu yra tiesėti savo žodį. Ir, pavyzdžiui, jeigu aš vėluoju, man labai didžiulė įtampa dėl to vienos. Aš irgi labai nemėgstu. Jo, tai vat, aš visai stengiausi anksčiau išvažiuoti, vat ir šiandien aš atvažiavau, dar biškį muzikos paklausiau, čia paskui atėjau pas tave. Supratau. Tai aš mėgstu būt laiku ir kada, jeigu dėl kitų žmonių kažkokių tai nepadarytų, buvo įtampa mane tikrai žudo. Tai vat, neteisybės aš labai nepakenčiu ir kažkas neteisybė kažkokia tai vienoje ar kitoje pusėje, tai mane tas irgi labai siutina. Bet nieko nepadarysi. Neteisybė kiekvieną dieną vyksta, ypač jeigu pasižiūri žinias, sprogdinam vienas kitas. Ir aš vis dar stengiu, kaip pasakyti, suprantu tą modelį, kad vis keičiu tą savo mąstymą, kad ta neteisybė visada buvo ir bus ir kad tik tam tikroje situacijoje, vat vėl tą, ką įsidėgiau per tą vertybių savaitgalį, kad tik tam tikroje labai komplikuotų situacijoje aš galiu, tik to, kad patirsiu įtampą, ne? Ar ten neteisybės jausmą. Ir kitu atveju aš daugiau situacijų turiu, kad aš patirsiu džiaugsmą ir laimę, aš žinau savo sąrašus milžiniškus, kad kokie menki dalykai gali įvykti, kad aš patiriu laimę. Pavyzdžiui, vienas iš dalykų video darimas, man tai yra tada, kad aš jaučiu, kad aš duodu kažką tai gero, man tada aš galiu jaustis laimingas. Aš dažniau turiu didesnį sąrašą nutikimų, kas lemia mano buvimą laimingu ir tik tais du dalykus, kad aš jaučiuosi nelaimingas ir įtampai. Ir jie labai komplikuotai turi įvykti, daug dalykų, kad aš būčiau nelaimingas ir mažai dalykų, kad aš būčiau laimingas. Klausyk, bet jeigu matai, jauti, žinai apie kažkokią neteisybę, reikia užmerkti akis. Nes kaip ir nieko negali padaryti, ar reikia vis dėl muštis? Aš anksčiau galvojau, kad reikia muštis, draskytis, eiti, kovoti ir turėjau tokį tą kovotojo nusiteikimą. Bet tenka pripažinti, kad klydau šitą vietą ir kad tas... Buvai nusidegęs? Aš, kaip esu nusidegęs, pats emocionaliai, kad tu turi tą tokį kovotojo, žinai, kovotojas turi suprasti, kad... Sunku gyventi. Jo, kad tu daugiau kartų pralaimėsi, negu laimėsi. Ir emociškai labai turėjau didelį tokį lūžį prieš kokius porą mėnesių ir tada supratau, kad viskas, tas toksai draskimasis, kovojimasis prie nieko ir ne visada tikrai pavyksta, bet stengiuosi per tą supratimą, per tą meilės pusę, priėmimo, kokie žmonės yra ir kad jeigu kažkur atvėluoju, kad viskas tvarkoju, kad O kur tu nuskubėsi galų gale, matyti, likimas taip sudėliojo, gal tu taip specialiai neskubi, nes jeigu tu skubėtum, patektum į avariją ir tai pasibaigtų blogesniu kažkuo. Tai labiau per tą priemonę. Aišku, tikrai ne visada pavyksta viską su meile eiti, bet maksimaliai tai stengiuosi daryti. Dar tikrai, tikrai kur daug aukštų šitoje vietoje, labai daug kur aukštų. Galų gale, kiek tau, 30 yra metų? 30 metų. Koks ten gyvenimas po 30? Geras, iš tikrųjų. Tas pats. Ne, tas pats geresnis. Aš galvau, kad kai man buvo 18, kad kai su jais 30, jau bus pizdėts. Vis realiai, autas, senis, dėdas. Taip. Dabar energijos kiekis, nes negeriu, alkoholio nevartoju ir sportuoju. Bum, šičia. Proto kiekis. Nesakau, kad šičia, bet tikrai net tiek, kiek buvo šičia. Patirties buvo. Patirties yra, žinai, draugai, faini, veiklų mėgstamo yra, tų pačių finansų yra, kad yra ką veikti. Tu visai, wow, gyvenimas, čia geriausi metai. Jo, nuomeni, kad tikrai aš galvoju, kad bus bėda, žinau. Aš taip įsivaizduoju, kai 40 tau sutiks, su ką sakysi, ką ten 30, iš vis nieko neveikiau. O dabar? Dabar, baliamba. Tai žinai, kas man šitą irgi tai padėjo, įsidėti tokį suvokimą. Algimantas Čekuolis. Kiekvieną dieną jam būna. Jis kaip tik kažkas paklausė, žurnalistas, kaip jums sekasi, žinot ką, šitie metai, ten jie kiek, 8 jau kažkeli metai, ar jau net 90. Žinokit, šitie tai patys geriausi, žinai, patys geriausi metai. Ir aš galvoju, blin, kada... Ir sako, žinai, prieš tai buvo labai geri, bet šitie dar geresni. Ir sako, kiti, blemba, bus dar kažkas geresni. Bet toks nusitikimas žmogaus. Taip, ir jam geri dalykai ir vyksta, žinai, nes jis ieško gerų dalykų gyvenime. O ką ieškai, tą randi? Bet žinai, būna, pavyzdžiui, tiesiog iš tikrųjų viskas okei kaip. Eini ten, pavyzdžiui, kažkur pastatė automobilį ir ten eini į susitikimą. Ir tiesiog būna prisimeni, blebo, viskas okei, susitikimas, dabar tas, anas, ir būna nusišypsai. Ir būna pagauni tokius žvilgsnius, kad tipo, vos ne, ko šypsaisi idiotas, žinai. Pas mus kažkaip priimta, kad tipo, kodėl jis su manim pasisveikina, žinai, kodėl jis šypsosi, what the fuck, kas su juo, negerai. Žinai, čia toksai labai geras šitas pavyzdys, nes jeigu tu, pavyzdžiui, eini gatve ir tu, pavyzdžiui, eini ir gatve ir šypsaisi, o visi galvoja, bet kas to pasidarė, tu gal psichas, tau kažkas blogai, tau reikia pagalbos, ne? Ir kitas dalykas, ir, žinai, eini ir tau sako, kodėl šypsais, nežinau, tiesiog gera nuotaika, nes kartais, nežinai, gera nuotaika, bet jeigu tu eini ir susiraukęs, ir tas paklausė, ko susiraukęs, nežinau, suprantu, ir man tai buvo, jis, žinai, tipo, tu maladės, tipo, normalus bičas, bet jeigu šypsaisi, tai jau nenormalu. Bet iš kitos pusės šypsaisi, viskas okei, būna prisiknisa, arba bent jau pagalvoja, kad kažkoks keistas. Man patinka taip trolint žmonės. Pavyzdžiui, sustoji ten kur nors dvi mašinas ir toškai. Jo, būna. Žmonių. Nesupranta. Kai kurios merginos ir vyrukai nusišypsa, pavyzdžiui, dabar ant tilto važiuodamas ten irgi taip Mindaugo. Sustojimu, tu taip žiūri, žinai. Gerai viskas, gerai viskas nuvažiavo. Aš būna, žinai, praleidžiu pėstį ir jis, pavyzdžiui, stovi žiūriu, aš ten parodo, žinai, ir nusišypsu. Būna, praeina ir viskas, o būna iš tikrųjų tavo, žinai, grįžtami ryšį tokį būdą. Ir bleba, man tokie, geras toks jausmas, žinai, kad gerėja žmonės, gerėja. Iš tikrųjų gerėja, daugėja gerumo, tikrai kiekis didėja, manau, kad tikrai visuomeniai viskas eina į gerą. Išjungti reikia teliką, daugiau įsijungti tuos sektinus pavyzdžius ir matysite, kad viskas eina į gerą. Žinai, aš pastebėjau, kad, pavyzdžiui, tas pats žinių visokiausių žiūrėjimas, kad, pavyzdžiui, žiūri ir supranti, kad kažkur yra bėdos, problemos, bet tau tai absoliučiai nieko kaip ir nedaro. Kol tavęs tai neliečia, koks tau skirtumas, kad tenais kažkas susprogdino, taip, tragedija, bet kas tau iš to? Jeigu tu užsitikrinsi, žinosi ir nežinosi dėl to, absoliučiai nulis, tu nieko negali padaryti, absoliučiai. Ir tiesiog žinojimas, būtent šito fakto konstatavimas, tau pablogina nuotaiką. Pradedi pasakot, kaip mes dalinamės blogom žiniom. Žinojau, kad ten tas sudužo lėktuvas, oi, ir tada skrist bijau, nes krenta lėktuvai. Tai faktas, kad tas prie gero tikrai neprideda, nes vėlai, ką tu įsileisi į šičia, kiek purvo prisidėsi, tiek tu turėsi jau visam kitam gyvenime savo to purvo. Tai aš sakyčiau taip, jo riboti reikia, labai atsirinkti informaciją. Ir man baisiausia, pavyzdžiui, ką daro žmonės, sako, įjungia teliką ir sako, aš čia dėl fono palieku. O Jėzus Marija, dar kai valgo, pavyzdžiui, nes kai tu valgi, dar daugiau informacijos pasisavinį. Ir žinau, eina ten kažkas, tu kur net nefiltruoji, ir dar valgai, tai tas be jokių filtrų. Reklamos, ten negatyvas, pirk ten tą, na, trečią ir paskui eina daro pirkimus, perka bileką. Tai tos pačios reklamos kaip prasideda? Skauda pilvą, jums skauda galvą, ten... Taip, bet tu gal, blema, gal tikrai skauda. Iš tikrųjų, einu iš perškų, jo, jo. Nekai nebūna, jums nieko neskauda? Blema, nepirkit. Nieko nepirkit, čia jums imžežim nieko nepirkit. Arba tiesiog tu pirkit, nežinau, mineralinio vandens. Tai nebūna dažniausiai. Kokiu turi baimę? Baimė, kad kažkas nepasiseks. Bijai. Bijau, kad kažkas nepasiseks. Jo, turiu šitą, kad kažkas nepavyks, kad kažkas nesigaus. Didžiausia mano tokia baimė, kad kažkas nesigaus. Bet supranti, kad tai yra blogai, ar tiesiog yra ir yra? Priimu tokį save, žinai, nu kai ką. Nu, vėl, treniruoju save, kad nu, ne viskas pavyksta, ne viskas gaunasi. Svarbiausia, kad daugiau pavyktų, negu nepavyktų, bet net nu, fokusuojasi tai, kas gaunasi, bet taip, man yra tas, kad aš noriu, kad jeigu kažkas nepavyks, man tai yra nu, blogai. Tai, tokia dvėna didžiausia, pasliečia aukščius, ten greičius, gylius, tai to... Nu, greičio nebijai, nes suprantu, kad motociklus mėgsta. Tai, nu šiaip jo, tokių baimių, kad ten va, kažkokių tai uždarų erdvių, atvirų erdvių ar ten kažko, tai tokių nėra. Tai ir parašiutų šokas ir, nu, sakau, bet didžiausia tokia va, tikra baimė tai yra, kad nepavyks kažką, tai va, ką aš pasiekti, ko noriu. Klausyk, nu, važiuoju, dabar klausosi mūsų žiūrovas, bent jau vienas, aš taip įsivaizduoju, bent jau vienas atsiras ir pagalvos, blebot, norėčiau aš sudalyvauti Žilvino mokymuose, aš visus žmogus, iš tikrųjų galvoju pozityviai, šypsosi daug. Kur jį nukreipti? Iš visų savo seminarų, rengiamų įvairių projektų, to, nu, o pradedančiajam, pavyzdžiui, kur toje susirasti ir į kur būtent nueiti, ką aplankyti, kokį seminarą? Tai pradžiai, tegu pažiūrėti tos video, kurie nemokami, yra sudėti YouTube, internete, kad... Kaip vadinasi kanalas tavo? Tai mano taip ir vadinasi Žilvinas Butkevičius, tiesiog įvesti į YouTube, į Facebooką, viskas taip ir yra sudėta. Tai ir jeigu tas tenais, kam matys tas žmogus, ten jam priimtina bus ir nekels didžiulio diskomforto, nes turi tam tikrą diskomfortą kelt, nes jeigu nori pakeisti savo gyvenimą, tai reiškia, reikės daryti tai, ko prieš tai nesidaręs. Tai turi jausis, kad turit nepritart man viskam, nu kažkam turit nepritart, nes kitu atveju, nu... Tam... Mėgok mažiau, aš mėgstu mėgot daugiau. Reiškia, reikės kaltis anksčiau. Nu, kažkas turi nepatikti, nu, bet tai reiškia, bet tai, ką ir galbūt tai yra tas smulkmena, kas pakeis. Ir toliau bent jau tokį kaip pirmą atskaitos tašką, kur tikrai, na, sakyčiau, nuoširdžiai tikrai geriausia, ką esu sukūręs, tai yra 7 savaičių iššūkis, tas septynios savaitės.lt. Nes yra 7 savaitės, yra grupės skirtingų lektorių, praktikų, nu, kurie praktiškai padarė verslininkai. Ir dirba 7 savaitės su grupė žmonių, dirbam visi, užduodam namų darbus, duodam audio, netgi knygas, yra namų darbai, neformalūs susitikimai, tai yra kartu ir turinys, informacija, bet kartu ir bendruomenė, į kurią tu nu, įsilieji ir tu... Kontaktai. Jo, kontaktai, kur tu gali po to jau, ten chebra kartu sukuria verslus, visokias e-parduotuves, nu, taip, nu, keliauja kartu, kaip šeima. Tai, va, tai kartu pakeisti tą aplinką ir ta aplinka padės toliau eiti. Tai, sakau, tai būtų 7 savaičių iššūkis kaip gal kaip vienas iš pirmų laiptelių, bet tai, sakau, tai nebus tai, kas ten visiškai transformuos gyvenimą. Toliau reikės eiti mokytis, bet kaip pats startas, o kaip, sakykite, tai manau, kad labai labai tinkamas yra. Žinok, aš dar prieš kokių 10 metų, nu gal mažiau, kai man dabar 28, nu jo, būdamas gal 20, aš nesuprasdavau būtent tų kontaktų, žinai, svarbos. Dabar aš įsivaizduoju, pavyzdžiui, pas mane yra, nu, kaip pavyzdžiui, labai tokios paprastos situacijos, kurios nesusijusio, pavyzdžiui, su verslu. Aš turiu savo stomatologą, tik tai pas jį einu. Turiu savo kirpėją, tik tai tenais einu. Savo servisą, kur tik tai. Aš turiu. Nu, tai matai, tie kontaktai, jie... žymiai palengvina tavo gyvenimą. Taip. Kai kažkas tau atsitinka, tu nesijaudini. Viskas, tu atverti savo užrašų knygelę, telefonę, bam, paskambina, išsprendžia tavo problemą. Daugelį, kai kažkam kitam kažką tai reikia pagelbėti, tai aš žinau, kas gali mano ten bičiuliui kažką išspręsti. Viskas. Ir, nu, čia didelė vertė, tu galiu, kažkam galbūt reikia ten verslo finansavimo, kažkam galbūt reikia investuoti į verslą, o po aš galiu suvesti, kažkam reikia marketingisto, kažkam reikia kliento, o nu, tu gali būti tas, kuris padeda žmonėms susėti ir paskui abi pusės dėkingos, tau jie galų gale atveda nu, potencialių klientų, tai kontaktai yra labai labai svarbi dalis. Svarbiau turbūt negu už pačius pinigus. Tai čia Zilis sako, neturėk 100 rublių, turėk 100 draugų, tai taip, bet tikrai aišku reikia atsirinkti, kokius tos draugus turėsi. Klausyk, tos 7 savaitės, kad žmonės bent jau įsivaizduotų, kokia kaina? Per 7 savaitės kiek kainuoja? Kaina to paketo, mažiausia kaina, už kurią iš ankstiniai bilietai pardavinėjami, būna 97 eurai ir galiausiai pabrangsta iki 160 eurų. 97 eurai? Taip. Tai čia skatikas, nu, teoriškai. Tai yra vieno tos savaitės kaina gaunasi apie nuo 15 iki 20 eurų. Tai čia ne kažką, tai čia pavalgai kažkur ir viskas, iš tikrųjų. Tai, nu, realiai tie mokymai tikrai yra ten ne pelnui, bet tai yra, mano, kaip sakau, prie tos vizijos, kad 100 000 žmonių pagelbėti Lietuvos, susikurti tas pasyvias pajamas, išeiti iš samdomo darbo, susikurti kažką tai savo. Tai realiai vertės ten, nu, man reikia, tu surašai kiekvienos pastatus atskirai kinoje pas kiekvieną ir dar gauna asmenę konsultaciją, dar gauna mano audio knygą, kurią esu išleidęs, gauna tų lektorių pastatas ir asmeninius patarimus, kurie šiaip ten kainuoja jų valanda bent jau po 100 eurų. Tai, nu, ir tu tai gauni koncentruotą, plus namų darbai ir kontaktai, ten vertės ten tikrai. Neturiu klientų tų dalyvių, kad sakytų, žinai, praėjau, nu, nieko, nu, tiesiog nieko. Nu, vėl, bet geriausiai išneka patys tie, kas dalyvavo. Tai yra tie, kas dalyvavo ir po antrą, ir po trečią kartą. A, ne, būna ir taip? Tai taip, mes turim, vadinam, tos, kaip čia, sektantus, kurie eina ir žmonės eina ir man labai faina, nes kiekvieną kartą, kai organizuoju tos mokymus, tai vis kažkas pasikeitė, kažką tai naujo pats išmokau, kažką tai naujo dar naujų lektorių ir naujai kažkaip pravedė pats pasikeitė galų gale ir kitaip informaciją priimi. Tai žmonės eina ir tiesiog pažiūrėkit atsiliepimus, ką žmonės komentuoja, kas buvę, bet kas buvę ir kokius atsiliepimus pareikia video. Net ir po 3-4 mėnesių, kai mes susirenkam, tai irgi pažiūrėkit, ką aš neka, tai tiesiog geriausiai apie mus, apie mano. Bet yra jūsų kažkoks ofisas, kur, pavyzdžiui, tave galima sutikti, kad žinai, kad negalvotų, kad perkučiau online, vėlgi sumoku 100 eurų ir po to dingsta kaip minėtasis asmuo. O, tai mane dažniausiai, jeigu taip profesinėje veikloje rasit, čia netoliese iš tikrųjų, Vytenio gatvė 4, Vilnius, trečiam aukšte M Capital, mes ten turim virš 300 kvadratų tokį, nu, patalpas, gražų biurą. 300? Mhm. Oho. Nu, yra pas mus žmonių ten darbuojančių. Tai yra biuras ir Kaune, ir Klaipėdoje, tai Kaune Vytauto prospektas 32, Klaipėdoje Dubysos 31 berods. Tai tikrai ne vienas biuras, tai aš nesu online, tai atsakau, jeigu darbe, tai ten, o asmeniam gyvenime tai gal nesidalinsiu adresu, bet senamiesty, prie prezidentūros gyvenam, netoliese. Ir keliamas į Elektrėnus neužilgo namą pasistatom ten. Tai va, tai taip, tai ten, kuriam Capital adresas, ten aš turiu savo kabinetą, tai va, tai Vytenio gatvėje, ten trečiam aukšte turiu kabinetą, yra foteliukas, staliukas, jeigu kokį va matėte transliaciją, tai ten iš tenais viskas, tai galite užsukti, tik tai brūkštelt reikėtų, kad aš ten būčiau, nes aš labai nemažai laiko praleidžiu kažkur kituose miestuose darydamas paskaitas važiuodamas. Klausyk, Žilvinai, ačiū, kad atėjai, ačiū tau už knygą iš tikrųjų. Ačiū, kad pasikvietei, man labai faina pabendrauti. Pabendravom iš tikrųjų ir aš tikiuosi, kad aš visada taip sakau, kad su kuo darom podcastas, aš manau, kad susitiksim, nu, bent jau kažkur po metų, nes vėlgi, naudingos informacijos, arba prašo vėl pasikalbėk, pavyzdžiui, su pačiu žmogum, aš žinau, kad negalima iš karto taip, žinai, farširuoti, sakykim, taip žmonės. Geriau po metų susitikti ir kai po metų susitiksim, vėlgi galbūt prieš naujus metus. Galbūt kas pasikeitė, pažiūrėkime, kaip metai. Pasigirsi, kad, sakykim, persikraustėjai, kad namas įkurtas, kad vaikas auga, kad žmona pats sveikas, žinai, kad toks ir toks buvo progresas, to pasiekiai, žinai, nesvarbu, ten uždirbsiu daugiau ar neuždirbsiu daugiau, galbūt, kad pasieksi daugiau žmonių įvairių. Tai vat, linkiu tau būtent to ir aš manau, kad susitiksim jau sekančiais metais ir pakalbėsim būtent apie progresą. Ok, dėkui tau. Sportuoji, o norimų rezultatų nėra? Ironman.lt komanda tau patars, ką daryti. Mitybos planai, sporto programos ir maisto papildai iš Didžiosios Britanijos be sintetinių priedų. Neturi laiko susitikti? Užsienyje kvalifikuoti treneriai ir mitybos specialistai patars internetu, o kiekvienam naujam klientui 20% nuolaida bei nemokama konsultacija. Laukiame tavęs mūsų parduotuvėje Vilniuje, Mindaugo gatvė 25 bei Facebook'e ironman.lt. Daugiau informacijos rasi www.ironman.lt. Ironman. Klientų pasiekimai – mūsų pasiekimai.